Labas vakaras, penktadienio vakaras, liktai gražus vakaras, ir, o mes kalbėsime labai rimtais dalykais. Jūs šiandien pamatysite visokių dalykų, kurie kai kurios šokiros, kai kurios ne, bet pirminis mano kvietimas OPTV žiūrovams yra, šiandien mes jūs skatinam aukoti ne OPTV, kol kas ne kitiems labai pinigų reikalingiems žmonėms, bet būtent paminklui Justinui Marcinkevičiui. Į basų mamų organizaciją pirmoji pradėjo šitas aukas rinktis, jau ten yra tam fondelėje, vos paskelbė Facebook'e, jau keli tūkstantėliai atsirado, tų pinigų reikia, kad mes pastatytumėm tą paminklą patys. Nes jūs matėte, išėjo ponas Landsbergis ir pasako, pasodinkim gyvent mes jam tam Marcinkevičiui medį. Tikriausiai pasiūlys pasiūlys pušį. Nes, na, ta žmogus, jisai visą laiką randa, kaip įgelti net mirusiam. Tai aš dabar tikrai labai kviečiu, jūs bėgantį eilutę nuolat pasirodys mūsų ekrane, jūs nusirašykite tą sąskaitą ir paukokite, aukokite po nedaug. Svarbu, kad mūsų būtų daug tų, kurie supranta, kad Justinas Marcinkevičius yra ta žmogus, kurio eilės išugdė kartą, iškovojusią Lietuvai nepriklausomybę. Čia yra sąjūdžio dainius, visų pirma, mums, kas yra svarbu visom kartom šiuo metu gyvenančiom Lietuvoje. O aš pristatau mano kolegą, tai Naglis Puteikis yra nuolatinis. Arvydas Akstinavičius šiandien atėjo jums prašviesti, kas vyksta su sveikatos apsauga, jinai yra nykstanti, bet kartu mes kalbėsime apie visus kitus dalykus. Valdas Vižinis vis dar kamuoja savo kompiuterį ir mėgina prisijungti, jeigu ką mes jam jo balsą tikrai šį vakarą išgirsime. Ir pradėkime šiek tiek nuo kitos, nuo džiugios žinios. Na, tokie seisminiai smūgiai valdančiojoje koalicijoje. Naglė, pristatykite reikalą. Iš ko pastebėjote, kad yra kažkas tai tokio nemalonaus? Darosi po šitą žingridinę publiką. Suvokti, kas Lietuvoje darosi, esant šitai valdančiai Seimo koalicijai, reikia žiūrėti, kas gali būti partijos pirmininkai konservatorių už pusantrų metų vietoj Gabrieliaus Landsbergio, ir tie žmonės, jie ir sukuria tai tampos lauką. Tai šiuo atveju Bilotaitė išmušė, reiškia, kitus kandidatus išmušė, liko Anušauskas. Nu va, tai Anušauskas, atkreipkite dėmesį, ką Anušauskas be pasakytų, arba, pavyzdžiui, tylėtų. Jeigu jisai tyli, jį kala, kad jisai netyli. Jeigu jisai kalba, kad kalba. Jeigu pasakė apie Abramsus, tai, reiškia, leopardai. Jis yra leopardininkas, reiškia. Abramsų lobistai iškart nubėgo pas trečiai pilkai kardinolą. Čia tos, kurio pavardės profesorius nepasakė. Pirmasis yra Višniauskas, antrasis yra Survila, o trečiasis, kurio neįvardino. Tai, kuris čia lyderis? Bet tas trečiasis, tai jis draugauja su Lopata. Lopata. Jo, jeigu nori... Jeigu nori čia jo, Albinas. Čia kaip fizikoje. Albinas. Kaip fizikoje yra nematomas dalelės. Tai tu ištarėjai vardo, profesorius nedrįsta. Nu, kad gal susijęs kažkokis tai... Senovės lietuvių padavimai sakydavo, kad jeigu ateina audros debesis... Voldemortas. Ir tu atspėji jo vardą, jis nusileidžia ir sukuria tau labai gražų ežerą, ir tu ten žvėjo ir turtingas. Bet jeigu tu būsi žioplys ir esant virš galvos tam debesio vardą atspės, jis nusileis, tave paskandins. Tai tu, kai sakai ežero vardą, visada galvok, ar tai čia užplauks, ar tave paskandins. Tai dabar mes matome, kad trečiasis pilkasis kardinolas per savo draugą Lopatą gina Abramsus, o leopardai ginasi per Višniauską. Nu, o Anušauskui kūliuva nuo visų. Jį Lopatą kritikuoja, Višniauskas kritikuoja. Viskas nusišneka nuolat. Nesvarbu, jis yra žmogus, kurio vienintelio konservatorius labai aiškiai dideli reitingai, suteikiantis šansą jam išeiti antrą turą prezidentų rinkimus. Todėl kalė ir kals. Kala, kas prezidentas jam kalė? Tai iš vienos pusės prezidentas, iš kitos pusės Kasčiūnas,
Iš trečios pusės Višniauskas. Iš ketvirtos Lopata. Lopata, taip. Taip per... Jis yra visiškai apsuptas, kaip rusai prie Bachmuto. Nu, beveik bet apsuptas. Tai gerai, kad jisai jokio kalbą išskyrus rusiškai nesupranta. Tai jam kaip ir saugia aplinka. Nu, bet čia pasimelskime, šitas muštynės yra mažytė galimybė visuomeniai nors truputėlį pamatyti, kas ten po valdžios, reiškia, žvėrių antklodė, kas ten su kuo kalasi. Nu ir kas kalasi? Nu, tai kas kalasi? Tai kalasi tas partijos sparnas, kuris mano, kad Manušauskas turi kandidatuoti partijos pirmininkus ir atitinkamai kažkuris pilkasis kardinolas, kažkas tai dar. Nu, o kiti, kaip sakant, stoja, net nežinau ko, Tapino gal pusėn, Šimonytė turbūt nekandidatuosi. Nekandidatuosi į partijos pirmininkus negali būti? Nors gali liepti. Nu, tai gali liepti? Jie dabar stumdosi, jo, gali liepti. Pavyzdžiui, matys, kad Šimonytė turbūt nukaltų Anušauską, nes Landsbergė buvo pasakytų, taip, kad reikia už ją balsuoti ir taip, tada Anušauskas jau nelaimėtų. Kasčiūnas labai įsižeidęs, kad jis yra išmuštas. Nieko, paauks, subręs. Škirų menų daugiau, svorį atgavinėja. Bet tai čiagi... Galės kaip sumą išstumdyti ten tuos gležnučius pilkosius, kad nors ne visi gležnučiai, tik pirmas ir antras. Bet tai jie dabar nars žemyn kaip iš principo, va šitaip, šitie pakeitimai, tai čia bus kaip socdemai prie Palucko. Ar jie turi nors vieną simpatišką veidą, kur... Grybauskaitė, jeigu pasistatytų pirmininkę, tai mobilizuotų. O kas jau, jinai nemėgsta būti valdoma, nestatys jos. Ne. Nu, tai grupa tada jiems jie pasisveikia. Keturių grupė, kaip komunistų partijoje, Kinijai po Mao mirties, juk nešinė Kubilius, Gabrielius ir dabar nežinau, kas tas ketvirtas, gal Monika, socialinės apsaugos ministrė, kolegos, tam tikra prasme viršininkė, gal jie čia dabar ta keturių grupė, kuri valdo, tai negribau skaitė, nesuiks, kad ją valdytų. Bet taip, jinai niekada nesidėlioja taip, kaip kitiems atrodo. Bet kokiu atveju, kaip sako amerikonai, jeigu milijardieriai tarpusavį nesikautų, tai kongresui būtų sunku valdyti. O dabar, jeigu jie mato, kad kažkai milijardieriai laimi, tai tada kongresas subėga tų milijardierių pusėn, kurie pralaimi. Ir taip Amerikoje yra demokratija. Čia tokia teorija yra. Tai čia tas pats. Bet pavyzdžiui, žiūrėk, tu man paaiškink, Landsbergio pavardė šitam Gabriukui, nu kažkurį tai laiką suveikė. Jinai mobilizavo kažkokį tai rinkėjį, o už Landsbergį yra galimybė balsuoti, ne? Tai tu balsuoji ten rinkimuose už Landsbergio partiją. Kai Landsbergio neliks Anušauskas. Taip, jie kauna. Tai čia yra, bet čia yra arba Anušauskas, arba Šimonytė. Nu, tokie jau marginalizuoti. Gabrielius dabar valdo partijos biudžetą, to viešosios įstaigos, to instituto. Bet jų nemyli, tauta nemyli, nei vieno. Ne, bet jis valdo resursus. Nu, jis valdo kažkokiu ten sutarties. Tai namą gali nusipirkti. Nežinau, kas kam pavaldus Kreivys Landsbergiui, ar Kreivys pavaldos daugiau Rokui Masiuliai, o gal jie ten trys tokie valdo, arba kaip jo gaila su Vytautu, du Masiulis ir Landsbergis. Ką tik įrašėm tokią laidą labai įdomią su Tomu. Du kunigaikščiai. O, kaip ten jie pliekėsi ir kaip ten pas rusus laktė. Žiūrėkite, gerbiamasis, tai o kaip jums atrodo? Nu, kas ten gali būti? Ar simpatiškas nors vienas padaras pas dabar paviršiui, kur nors plaukėja prie konservatorių? Nes jau ir koks nors Danilevičius, kuris Čmilytę Nilsen nori išstumti iš liberalų, irgi sako, reikia tuos vat numušti visų pirma. Landsbergį su Šimonyte. Liberalas kovoja su Čmilytė, nes jinai yra garantas šitiems dviem būti valdžioj. O tai Danilevičius sako, mes... Danilevičius už Abramsus. Jis bus Lopatos kompanija. Tai čia Abramso lobistai spaudžia Gabrielių, kad jisai... Visi užtanko. Tai čia milijardai, čia 2 milijardai jau. Čia 2 milijardai. Čia jau net Rokui... Ne, Rokui Masiuliui 2 milijardai yra, kaip pasakė Kreivys, kad ko jūs ten žiūrite svetimus vėjų jūrų parkų konkursus užsienyje, kur 10 kart daugiau sumoga privatus investuotojai. Čia pas mus ne valstybė tiesa brangų kabelį, o jie patys. Tai ten pas jos irgi, kiek jis pasakė, milijardą sutaupė, ar ne? Tiems, kurie investuos, sutaupė milijardą, pusantro milijardo. Tai kas yra 2 milijardai per 20 metų Abramsam ar Leopardam ir kas yra 2 milijardai per 10 metų energetinių kabelio? Na.
Tai kas stipresnis? Rokas Masiulis. Taip, kaip visada. Tai, o kaip ten su tais, nu, simpatiškais, vis tiek dalyvavote visokiose rinkimuose, vat išvelgiant į konservatorius subjektyviai, ten nu, man tai ten nei vieno simpatiško veido, o bet jiem šališka. Nereikia būti simpatiškiam, jiem reikia turėti savo balsuotojus, ką jie ir turi, tą sėkmingai parodė Vilniaus miesto mero rinkimai. Elektoratą jie sugeba koncentruoti, ankstesniais laikais buvo kalbama kas. Nu, va, tos mėgstos berėties išmirs ir baigsis balsavimas už konservatorius. Uh-huh. Bet ką aš jau esu ir minėjęs ir pas jūs laidoj, tai užaugo komjaunimas. Ir gausus, aktyvus. Konjaunimas. Konjaunimas ar komjaunimas. Konservatorius, atsiprašau. Taip, gali būti ir taip. Ir jie savo agresyvumu, įžulumu, antivalstybinė veikla pranoksta savo pirmtakus, savo mokytojus ir profesorių Landsbergį, ir Rasą Juknevičienę, ir Andrių Kubilių. Tai pasižiūrėkim, tos vyriausybės dar 8-12 metų. Dar ten, ta prasme, kažkiek tai valstybė bent paraštėj buvo, dabar valstybės net nebeliko paraštėj. O stumdymasis dėl valdžios, tai aš manau, kad bus pakankamai įdomus dar prie Seimo rinkimus, tai Europos parlamento rinkimai. Tai aišku, konservatoriam labai paranku, kad Europos parlamento rinkimai bus savarankiški, nebus pridengti jokiais prezidento rinkimais, tai na 20% tai yra tiesiog lobis konservatoriams. Taip, tai ką parodė Vilniaus mero rinkimai, tai iš tiesų jie koncentruoja ir tuos iš tų, kada 20% ateis rinkėjų, tai nemaža dalis tikrai balsuos už konjaunimą ar komjaunimą, be skirtumo, bet už tą žulų jaunimą, kuris šiandien, ta prasme, parazituoja valstybės sąskaitą. Tai prezidento rinkimuose, jeigu žiūrėt, tai aš manau, kad iš tos pusės gali būti du kandidatai, tai galbūt su galvos grįžti Grybauskaitė. Vienas momentas, o kitas momentas, tai labai aiškiai yra paraiška ir tie čekiukai, kuriuos narplioja, bet pas nepateikė žmogus čekių jokių, tai Tapino galimybės. Ir jis tuos interesus visados, nors jis čia viešai neigia, bet jis turi ir jisai priklauso tam komjaunimui. Jį visą laiką matuoja. Prašau? Jį visą laiką matuoja socialiniai. Taip, bet pasižiūrėkit, čekiukų tą akciją padaro, jis visą laiką yra ekrane, jis matomas. Ir jisai gali būti naujosios partijos veidas. Aš nežinau, partijos veidas, bet jisai labiau laisvės partijos veidas. Nesiduos valdomas. Aš nežinau, vat, dėl jo. Nu, tai va, irgi ne tas veidas su paskui, kurį eitų masės. Nėra masinio bet lyderio. Bet jiem nereikia tos masės, jiem reikia. Nereikia, jiem užtenka 250 tūkstančių balsuotojų. Pergalė reikia. Antrai vietai. Aš apie tai sakau. Valdas Vyžinis, dabar aš patikrinsiu, gal mes liktai balsą galėtumėm išgirsti. Labas vakaras. Valdai. Alio. Panašu, kad mes garso vis dėl to neturim iš Valdo. Alio. Aš jūs girdžiu. Mes labai tyliai girdim, bet girdim. Čia manau, kad žiūrovai girdės geriau. Na, žiūrim, aš jūs gerai girdžiu. Labai gerai. Gerai, mes jau čia pasiginčiom, kas ten bus su tais visais konservatoriais, bet šiandien mums išmušė iš viso kamščius visiems eilinis iki. Dabar policija pasityčiojo. Po Šurajevo iš Seimo pasityčiojo policija paskyrusi Šurajevui 20, atrodo ir 25 eurus už tai, ką jis išdarinėjo Seime, kaip ten tyčiojasi iš Seimo narių, kaip ten visai pelgėsi. Tas momentas, net na, advokatas Vėgėlė susizgrybo, sako, šitaip negali būti, čia yra ne tas atvejis, nes žmonėms už čia vieną, kuris Grybauskaitę kažkuo tai pavadino, ne taip jau baisiai, jam baudžiamą bylą kėlė. O čia žmogus pasityčiojo iš kelių Seimo narių, tai yra pripažinta, pati policija pripažino, kad yra įžeisti keli Seimo nariai, garbė ir orumas ir visa kita pažemintas, ir 25 eurai įvertinta. Va kaip reikėtų suprasti tokią policiją? Ar čia Bilotaitės įtakoj šitas požela jau nebesugeba niekaip adekvatus būti situacijom, ar kas yra?
Aš manyčiau, kad yra mūsų, šiaip mūsų tos struktūros, jėgos struktūros, yra liga nuo pat nepriklausomybės pradžios, nuo 91 metų. Jie šokinėja pagal politikų dudelę, yra liečiamieji ir neliečiamieji. Vat kas yra valdžioj, reiškia, tie nebus, tiems yra didesnės galimybės išvengti garbės ir orumo įžeidimų, administracinių nuobaudų ir panašiai, o tiek yra prieš valdžią, oponuojantis šiai valdžiai. Nu, šitiems kraus iki kiek galima maksimumus. Ir tai labai paprasta, policijos vadovai žiūri, iš kur vėjas pučia. Šita struktūra tuo ir pasižymėjo visą laiką. Išskyrus galbūt vat, Skvernelio laikų, galima atiduoti duoklę Skverneliui, kad šiokia tokia tvarka ar šioks toks objektyvesnis įvykių vertinimas ir teisinių požiūrių buvo jo metu. Bet kaip mes matom, dabar, sakysim, vienas labai ženklus momentas, kai Pernavas paskirtas regis STT vadovo. Taip. Ir Pernavas atvirai konfliktavo su Skverneliu, numatėsi, kad tarp jų yra visiškas nesutarimas ir kadangi vidaus reikalų sistema buvo lyg ir Skvernelio tėvonyje. Ir dabar konservatoriai įsodino Pernavą tiesiai į STT, kad, reiškia, jau išjungtų šito sistemos įtaką Skvernelio. Panašiai, čia yra jėgos, čia yra politiniai žaidimai, sakysim, kurie, nu, nieko nepridengti, absoliučiai. Tai yra politinės jėgos grumėsi dėl įtakos ir policijos vadovai gaudo orą, jiems reikia išlikti, gauti atlyginimus, išlaikyti savo postus, galbūt daryti karjerą. Tai vat čia yra, mūsų policija yra visiškai politiškai angažuota, aš vadinčiau šitą procesą šitaip. Gerai, dabar judame mūsų dienotvarkę toliau, neužsiliksime mes pas tą Šurajevą gal per ilgai. Vieną rožytę noriu sekti Šurajevui į plaukus, kai jis atėjo su suknelė į Juozaičio, kuris kandidatavo į prezidentus mitingą prie LRT ir brovėsi link Juozaičio, policija sako, pono Šurajevai, neikit, čia ne jūsų mitingas, tas vis tiek ėjo, sakė, mes jum žanku imsim, imkit, mes jum laušim, jeigu priešinsit, aš priešinsiuos, jisai priešinosi, jį grūdo į Varanoką, išvežė ir jis gavo 50 eurų baudą, bet apie tai pranešimo spaudai jokio nebuvo, nei jis pats to gyrėsi, nei policija gyrėsi, žodžiu, liko nelaimingas, nes neįvyko akcija. Šiuo konkrečiu atveju pranešimas spaudai pacituoja dar kartą viską. Policijos pranešimas spaudai pacituoja viską, ką jisai susakė Seimo nariai, su visais peniais ir tais lietuviško, aš blogo auklėjimo sovietinio, nežinau, konservatyvaus, negaliu pasakyti eterį žodį iš B raidės. Va, visas citatas policija sudėjo, reiškia, ir dar kartą pakartojo. Tai konservatorių viešųjų ryšių grupiai, tas vyrukas, kuris šitą operaciją su policija susikoordinavo, spaudžiu dešinę, šaunolė, reiškia, tikrai patį profesorių Landsbergį čia prašovė, Ramanauskas greitai kamputyje verkia iš pavydo, reiškia, tie peliukai televizijos irgi, kaip sakant, iš pavydo alkūnę graužia. Taip, pasityčio dar kartą iš tų Seimo narių ir linksmoji dalis, kad juos visus tos Seimo narius policija vertė eiti pas save, kvietė tyrėjai pas save ir klausė, kokią jų žalą patyrė. Tarsi čia būtų baudžiamoji byla ir būtų kažkoks civilinis iškinys. Iš esmės, visa tai, ką darė policija nuo pat pradžių, yra toks trolingas. Nu, jie savo tikslą pasiekė, va, dalis žiniasklaidos su visais B ir P dar kartą paskelbė ir su pasimėgavimu, kad Širinskienė pasiūlytas šokoladas jai padarė žalą. Nu, tai yra policija tyčiojasi iš Seimo narių. Bet tai čia toksai įdomus tarp institucinės papatyčios. Valdas labai gerai viską čia paaiškino, kodėl taip daro ir... Tai aš nežinau, kodėl čia mes stebimės tais Šurajevais ir tokio elgesiu su juo, kad manęs, pavyzdžiui, niekas nebestebina po pedofilijos skandalo Seime, tai niekas nebestebina. Čia tik tai yra ta prasme gėlytės, apie ką mes dabar kalbam. O ten yra jau rimta, nes viskas buvo ta prasme slepiama, meluojama, įsisukinėjama, dangstoma ir taip toliau. Tai, bet, nu ką, nu, žiūrėsim, kaip ten toliau vaisis. Čia yra ir šiaip jau, nu, jeigu jau atvirai kalbant, Naglį, tai mums teko būti Seime, tai po tokių įvykių, tai aš manau, kad turėjo būti šaukiama neįlinis posėdis Seimo. Buvo.
buvo apie ką? Buvo apie slėpimą informacijos, apie nutekinimą informacijos. Buvo sušauktas tai, ten, tai buvo rėkimas ir peštynės tarp valstiečių. Jo, bet aš norėjau tą prasme, kad tas neįlinis, jisai turėjo kuo baigtis. Iš tiesų, tada, reiškia, tada konservatoriai turėjo ten Gabrieliai ir Šimonytės skelbti pirmalaikius rinkimus. Nes tai buvo pagrindas. Kodėl tas nebuvo padaryta? Ir šitam suokalbį dalyvauja ir vadovybės apsaugos tarnyba, nes jeigu opozicijos Seimo narys nori įsivesti žmogų į Seimo vidų, jisai arba jo patarėjas turi būtinai jį pasitikti. Ir kol neateini pasiimti to žmogaus, jo nepraleidžia. Šurajevas buvo raudonas kilimas. Vadovybės apsaugos tarnyba reiškia, jau jūs, kad įsitraukėt iš to žaidimus, tačiau jums iš tikrųjų yra didžiulė gėda. Yra gražulio užklausimas, jiems yra patyčinis jo atsakymas, reiškia, akivaizdu visiems, kad Armonaitė išrašydama leidimą ar nepasiūsdama žmogaus, kuris turi pasiimti Šurajevą. Ir tas žmogus turėjo Šurajevą lydėti, kad jis šitų nesąmonę pridarytų. Bet, Naglė, tu gan praleidai tą momentą, Armonaitė buvo pripažinta, etikos komisija svarstė ir pasakė, kad Armonaitė čia pažeidė vidaus tvarką. Jo, bet kaip tai vertinama? Jokių pasekmių ir negalėjo būti. Jo. Etikos visi šitie pabarimai neturi jokių pasekmių. Tai... Valdai, dabar aš vis dėlto, Valdas Vižinis su mumis telefonu, va, mes jį turim dabar tokį vaizdelį jau ir kad visi žinotų, kad su kuo mes čia kalbamės telefonu, tai Valdas Vižinis, visuomenininkas yra su mumis telefonu. Tai Valdai, dabar norėjau vertinimo, nes mes agituojam žmonės, yra VŠI basos mamos, kurios padėjo apginti vaikus tada nuo visokių represijų, jeigu jie ten neturi tų galimybių pasų. Tai va šita organizacija pirmoji pradėjo rinkti lėšas paminklui Justinui Marcinkevičiui, nes alternatyvus pasiūlymas, kurį dabar per LRT paskelbė Vytautas Landsbergis, yra trys medeliai kartu ten pasodinant dar keliems to laik... Na, jisai sugretina Marcinkevičius ant dar mūsų su dviem rašytojų. Mūsų Marcelijų Martinaičių ir Sigitogėtų. Taip, bet tai nebuvo visiem tie žmonės. Trim. Taip, jo, visiem trim. Ir iš tikrųjų Naglis turi versiją, kodėl jisai vis dėl to pasiūlė tos medžius ir po to aš norėsiu paprašyti Valdo vertinimo. Taip. Uh-huh. Tai pirmas susipolimas Marcinkevičiaus buvo 1991 metais atgimime. Ne, krantų laidoj. Krantų laidoj. Nu tai gerai, tai kartu vyko 91 metais, reiškia, prasidėjo tas pjūdimas ir užpuolė jį bent jau... Venclova ir Štromas. Užpuolė dėl apysakos, ko verkė... Po pušis, kuri juokėsi. Pušis, kuri juokėsi, jo. Tai Landsbergis trolina. Trolina, akivaizdžiai trolina Marcinkevičių. Nu, medis primena tą jo apysaką. Dar pušis pasodinti. O nenori profesorius Vytautas Landsbergis mum paskaityti iš tų konspektų, kurios skaitė konservatoriams studentams apie marksistinės leninės estetikos pradmenis. Mhm. Nenori jisai pacituoti. Ne, galima Grūto parke iš karto dėl tos praeities statyti. Tai ta paskaita nauja. Tikrai galima iškalt akmenį ir padėti Grūto parke. Landsbergio paskaita. Naglį norėčiau prisiminti dar truputį ankstesnius laikus, kada sąjūdyje buvo įstuminėjama gražiai Marcinkevičius, Ozovas ir kiti. Nuo tuo momentu jau prasidėjo ir Marcinkevičius tapo persona non grata. Mhm. Iš tiesų, nes jisai... Žmogus, kuris atsisakė eiti į tą faktinę valdžią, bet jisai visą laiką trukdė šitiems, kurie nuėjo... Jis kėlė tam tikrą grėsmę, nes jeigu palyginsim autoritetus, tai net dėja, ta prasme, labai skirtingos svorio kategorijos. Tai... Būsimiem konservatoriam buvo naudingiau, kad laimėtų Brazauskininkai, nes tai būtų prichvatizacija garantija, jeigu buvo prichvatizacijos garantija, negu koks Marcinkevičius. Prie jo būtų tada, būtų naeita estiškų kelių ar lenkiškų, nebūtų prichvatizuotas pagrindinės. Tai Valdai, kaip iš va ten, kur dabar esi, iš Biržų krašto, ne, atrodo visas šitas erzelis Vilniuje? Tai tas erzelis yra politiškai pamatuotas. Ir tas erzelis, kuris dabar, aš nevadinčiau tai elgesiu, tai buvo smūgis dar kartą, smūgis jau mirusiam Marcinkevičiui.
Ir tas smūgis vėl buvo išsvarstytas, pamatuotas, rastas žmogus, kuris dirbo visą dieną prie savo teksto, niekam nežinomo žmogus. Paskui per visus tuos konservatorių viešos erdvės valdymo mechanizmą paleistas į viešumą. Tai buvo, aš laikau tai, kaip Arestovičius sako, tai buvo specialioji psichologinė operacija. Dar sykį, kadangi nepavyko Marcinkevičius išmušti nei 91 metais, nepavyko iš žmonių sąmonės Marcinkevičius išmušti ir Putinaitį, reiškia, su savo ten tuo didžiuliu opusu apie kaip sovietinį neva poetą. Ir dabar buvo trečias smūgis, aš dar pavadinčiau, žinot, čia yra kaip tautos, nu aš nebijau šito žodžio, aš pradėjau vis naudoti, tautos tokio dvasinio autoritetų erdvėje, kurio yra dvasinio autoritetai įsitvirtinę, valymas prasidėjo. Ir prasidėjo, nuo 91 metų buvo smūgiuota Marcinkevičius, jis taip ir buvo neišmuštas. Paskui buvo bandymas išmušti Sladkevičių iš dvasinių autoritetų erdvės, tautos tapatybės erdvės, Sladkevičių monsinjorą, Donatą Banionį, jeigu neklystų, buvo ir Saulius Sondeckis, kuris laikėsi pabrėžtinai prieš bet kokią valdžią ir turėjo savo, reiškia, lietuviškumo nuostatas tokias. Ir tikrai, ir tie tų dvasinio autoriteto iš sovietinio, kuris atėjęs, ir mes kitokių dėja šiai dienai mes neturime, yra bandoma išdaužyti iš tautos sąmonės, įvesti abejonės, kad žmonės pradėtų jais abejoti, kad žmonės pamestų orientyrus tam tikrus, ir būtų lengviau valdomi, kaip aš laikau, kodėl tai daroma. Nors antra vertus, jeigu tai laikyti specialiai psichologinę operaciją, o aš ją tokią laikau, tai yra nuo mūsų profesoriaus, kuris sovietinis, aš vis tik norėčiau ir priminti, reiškia, manau, kad tai yra autoriaus, kuris yra gerai valdęs tas technologijas, visas politinių intrigų, politinio klastunino, kuriuose jis labai gerai orientuojasi, buvęs sovietinis, pabrėžiu, sovietinis muzikologas, kuris sovietiniais laikais nieko absoliučiai nebuvo žinomas tautai, nei viena ten dvasinė eilutė, nei viena, nei eilėraščių, nei kažkokiais kūriniais, nei žadinės tautą, nei absoliučiai gyvenęs tokį absoliučiai nomenklatūrininko, sovietinio nomenklatūrininko, profesoriaus, muzikologo gyvenimą, besinaudojęs visom privilegijom. Ir staiga dabar jis per savo politinės šitas visas galias tapęs valstybės vadovų teisiškų kelių, jis mokėjo pasitvarkyti viską, jis tapo pats nekenčiamiausias, nemėgstamiausias Lietuvos žmogus, staiga Seimo tvirtinamas buvusių valstybės vadovų. Ir dabar pats nekenčiamiausias ir nemėgstamiausias Lietuvoje politikas braunasi į dvasinę erdvę, dvasinę tautos erdvę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad lietuvių tautos, sakysim, dvasę reiškiantys asmenys, kurie yra didžiuliai pagarboj žmonių nuo, sakysim, nuo sovietinių laikų. Aš pasikartosiu, kad šiais laikais joks dvasinis lyderis taip ir neužaugo. Mes turime tuos žmonės, kurie vedė dvasinius lyderius, mes ir turime tų laikų, kurie ir vedė sąjūdį, į sąjūdį žmonės. Tai buvo žmonių dvasia, kuri buvo nematerialioji žmogaus pusė. O dabar po 91 viskas persivertė į materialiją pusę, nauda įsiviešpatavo ir Seime, ir žmonių sprendimuose, ir mes neturime dvasinio lyderio šiai dienai. Ir prasidėjo atakos būtent dėl sovietinio atkreipta. Atakos maigalys į sovietinius laikų dvasinius lyderius tautos, tam, kad padaryti vietos. Tai mano, aš pasikartosiu versiją, kad staiga atsirastų vietos toje erdvėje sovietiniam muzikologui,
kuris nuo 91 metų iš visų jėgų statė savo politinę raizgalinę tam, kad jis turėtų politinę įtaką ir ją išlaikė, jo gabumai šitoj srity yra tikrai neišmatuojami. Tačiau, žinot, kas yra paradoksas, kuo stipresnė politinė galia pa žmogų, va tokiu būdu nuo 91 metų pas Vytautą Landsbergį, tuo žmonės nuo jo labiau gręžiasi ir jis net nesupranta, kad jis nuo dvasiniam lygmenį žmonėms jis yra niekas. Taip, tai yra politikas, kuris 91 metais vadovavo, sakysim, administraciškai, ėjo kartu su tauta ir įformino tam tikrus dalykus, kurių dėka mes ir pasiekėm nepriklausomybę. Bet dvasiniu lyderiu Vytautas Landsbergis taip ir netapo. Ir tokiais būdais, va štai dabar aš laikau, kad tai yra specialioji psichologinė operacija, jis bando numušti Marcinkevičių ir išeiti su savo tais apgailėtais eilėraštys, kuriais jisai rašo. Kodėl jis pradėjo eilėraščius rašyti? Niekas nekilo klausimo. Kodėl ne iš jo, ne iš to? Staigiai pradeda Vytautas Landsbergis kurti eilėraščius. Seniai jisai rašo. Jisai ten ir tarybiniais laikais jisai rašė tokius labai kritiškus viskam, kas nauja pankams. Aš ten vieną tokį cituoju knygoj. Šito jo pomėgio aš negirdėjau, nemačiau, bet dabar galbūt... Jisai svetimo pavardę pasiskelbė tos eilėraščius. Nu, tai matot, kaip yra. Tai aš manyčiau, kad tai yra vis tik Vytauto Landsbergio bandymas likti žmonių tautos atminty. Vat jisai galėtų nebesistengti, jisai tiek pripėdavo ten, kad jau jo net tų kreivų kanopėlių niekas neištrins. Dabar žiūrėkit, dar vienas yra momentas šitame visame, labai tarp kitko čia esminis momentas, kurį pasakyta, tai yra išstumti dvasinį tautos lyderį, vedusi į atgimimą ir įsirašyti ton vietom. Jisai galvoja, kad jeigu jisai Marcinkevičių apdergs, tai atsiras vieta jam. Ten yra personalinės vietos, jau labai sunkiai galima ten ištrinti, bet labai įdomus yra požiūris. Aš labai kviečiu dabar dar sykį atkreipdėmėsi į bėgančią eilutę mūsų žiūrovus ir raginu jūs aukoti. Aukoti galima ir po nedidelę sumą, bet kiekvienas iš mūsų, prisidėdamas prie paminklo Justinui Marcinkevičiui pastatymo, kaip tie, kurie prisidėjo prie Vyčio pastatymo Kaune, kurį išvijo šitą publiką, tą komjaunimas, išvijo iš Vilniaus, tai kiekvienas, kuris prisidėsime, mes iš tikrųjų sutvirtinsim tos pamatus. Marcinkevičius, kažkas tai labai tiksliai pasakė, ir po 10 metų po mirties jisai vienyje. Jisai dabar vienyje. Būkim vieningi ir pastatykim tą paminklą, o gal net kiekvienam dabar bažnytkaimi, kiekviename miestelėje Lietuvos stovės Justinas Marcinkevičius, arba bent jau kažkas tai, kas tiesiog primins atgimimo laikų kartą. Čia yra paminklas ir žmonėms, kurie su jo eilėmis ėjo į sąjūdžio mitingus didžiuosius. Čia padėka ir tų, kurie nematė tų laikų, bet būtent tie, kurie mes ėjome, mes citavome jį. Noriu vieną tokį pastebėjimą. Apie Lietuvą. Apie Justiną Marcinkevičių. Tai aš manau, kad kuo jis labiau dergiamas tų konjaunimo ar tie, kurie norėtų, ta prasme, tai tuo jis tvirtesnis laisvės šauklys žmonių atmintyj. Juk niekas neištrins, ta prasme, tų laisvės šauklių ir aš manau, kad jie net ir išėjo iš šito vargano pasaulio istorinėm Lietuvai datom. Kaip Justinas Marcinkevičius, Antanas Terleckas, tie, kurie iš tiesų buvo tikrieji laisvės šaukliai ir kurių dėka šiandien turime mes nepriklausomą Lietuvą. Tai, o kad ten kažkokį stumdymasi buvo dėl valdžios, kad kažkas tai kažką tai sugebėjo apžaisti, tai čia jau yra tiesiog menkystiniai požymiai asmenų, kurie užsiimdavo tais žaidimais. Dabar dar vienas momentas, mes dabar pereisim prie to labai tiksliai įvardinto, ką tik klastūnynas.
Valdas Vižinis pasakė, na, tikrai ir jaunai kartai žinoma dalyka. Klastuninas pas Harry Potterį, tai ta vieta, kur kuri kolaboruoja su Voldemortu, to blogiu. Ir iš esmės tas blogis tai ir yra, tas Sovietija, tie išdavikai, kegebinas ir kirmelinas, kaip jisai į save įsivardino. Tai vat Klastunino dalykai, nes ten buvo labai, ir dar kiti čia sako, čia profesorius Moriartis, Gražinas iš Sedliauskienė pasakė, irgi, tos asociacijos eina su tokiu tyrų blogiu. Kaip jisai norėtų būti Landsbergis tuo dvasiniu vadovu, jisai eina į tuos labiau tinkamas. Bet valdo, va, turi įtaką. Turi. Vilniaus meras Benkunskas pasakė, kad neteiks tarybai balsavimo šito paminklo klausimo, tol, kol nebus bendro sutarimo visuomeniai. Bet bendro sutarimo nebus, nes kursto savo tą kultūrininkų vadinamų dvaro konservatoriai su liberalais. Ir jie vienas paskui kitą stengiasi, kuo įmanoma skaudžiau suduoti Marcinkevičiui. Ir va čia vat aš norėčiau priminti, ką aš jau priminiau savo Facebook'o draugams, priminti mūsų senesnį su Valdu Vasiliausku tyrimą. Kas dabar išlindo ko neveikti Marcinkevičiaus? Kas pradėjo mokyti kaip jaunąją kartą, kaip reikia suprasti, kodėl Marcinkevičius yra blogis? Išlenda Mykolas Katkus, kuris yra Bartaševičiaus šitos tetos vadovaujamų investuotojų forumo narys, kuris yra vienos stambiausios viešųjų ryšių kontoros valdančios energetikų kurią pinigus. Kurią daug dešimtmečių samdo konservatoriai. Konservatoriai ir energetinės įmonės, Ignitis ir taip toliau. Jisai išlenda ir paaiškina, kaip suprasti, kas yra Marcinkevičius. Jis sako, nu jūs įsivaizduokit, jisai jį pastato Mariupolyje, agituojantį už Putiną. Jisai va šitaip Mykolas Katkus. Na ir tada jau man, tada aš, čia jau yra niekšiška, ir aš galvoju, kur Mykoliukas galėjo to niekšiškumo pasisemti, kas jį galėjo išauginti. Ir štai dabar tiesiog pasižiūrėkite. Daug kas sako, Donatas Katkus, koks jisai mielas, linksmas, fainas žmogus, ne? O tas žmogus, at jūsų akivaizdoje, netrukus prisipažins, kad jisai KGB bendradarbis buvo vienoje bent jau. A jūs atsimenat, su kokiu tai saugumiečiu, kad Matiuku, majoru Matiuku, a jūs tokį prisimenat žmogų? Nelabai, ne? Nes... Gal teko patos, kokios atsitikti, kokios atveju. Nes čia jūs prirašo jam. Ir ten, kas yra įdomu, ten yra kalbama apie, čia, kad jūs susitikot spalio 4 dieną 85 metų ir miestą vstriečia kabutėse akacija. Kas čia galėjo, kur čia galėjo, ar jūs atsimenat, kad kur nors jūs būtų pakvietę, nes čia konspiracinios kažkokios tai vietos nurodymas. Nu, čia tai negalėjo, čia gal kokia nors kavinė buvo. Nu, Vilniuje liktai akacija kavinės nebuvo. Bet aš atsirai pasakysiu, tai buvo senai labai. Aš dabar ne, man reikėtų prisiminti ant čia. O iš principo, kai Sakadolskis atvažiuodavo, jūs kvietinėdavo, ne, papasakoti, kas ten būdavo? Ne, vieną kartą buvo, tai be abejonės. Vieną ar po kelionės, ar ir kai jisai atvažiuodavo? Oi, ne, tokio nebuvo. Nes čia yra, vėlgi, žiūrėkit, ką rašo. Rašo preambuliai, dėl ko aš sakau, kad čia galite vėl būti jūs. Vavrėme pribavanėje Vilniusi, Rabotnika Golas Amerikė Romas Sakadolskisa, Istočnik, tai yra, nu, vat, tas Juozas, neskalka raz nims tričiausia, ta, kak znakoms jivo žinoj, katoras stažiruot Savgas konservatorijai Litovskai SSR. Istočnik su Romasam ir Emilijai Sakadolskisam paznakomilsev Čikago 82 metais, Vavrėme mes vaipais, kaip Saša, krotsvenikam žinai. Čia viskas tiksliai.
Tai va, tai dėl to... Taip, su jais susipažinau, taip. Taip, tai va, tai po to čia yra pasakojama, kas ten, ką ten, ta prasme, nieko, jokių stebuklų išskyrus tai, kad vienoje vietoje, vienu žodžiu, yra pasakoma, kad Sakadolskis jums pasakė, kad ant jūsų varo kažkas tai, kad jūs esat saugumietis, bet jisai tuo netikys. Va, tai... Nu, aišku, seniai laikai. Aš suprantu, nes... Žinai, kas galėjo būti, aš dar vis galvoju, reiškia, kad aš toks, ne, nebuvau labai plepus ir visko galėjau, žinai, su pagerdavom, žinai, visų, žinai, neringuoju viską, susitikimai visokia ir aš galėjau ir pašnekėt, ką nors tokia, žinai, kam nors. Mhm. Sveiki, čia paskutinė instancija ir OPTV specialus projektas, kurį mes pavadiname sovietiniai inteligentai KGB tarnyboje. Tai štai, toksai primintukas apie tai, kaip Donatas Katkus, nu, vat, aš, vat šitoj vietoj, kaip sako, na, kaip, niekšelis nuo obels netoli rieda. Čia yra tokia lietuvių liaudės patarlė. Ir sako, kad nereikia vaikų, vaikai neatsako už tėvų nuodėmes, bet vis dėl to, Valdas Vyžinis, aš dar jisai su mumis, aš norėčiau paklausti Valdai, parinkimas žmonių, kurie dergia, yra labai neatsitiktinis. Ivaškevičius su savo žaliais, jisai savotišką tokį požiūrį į partizanus pademonstravo, išvadino poetą Mankurtų. Mirusi. Čia yra ekshumacija tokia, nu, vyksta. Tada vat, Katkaus sunelis, kuris valdo didelius finansus valstybinius ir priklausomas yra jo biznis nuo valstybės pinigų, irgi vat, išmeta tokį dalyką. Vat, ir aplinko žmogus yra... Donatas Katkus yra labai artimas su valdančiaja šeima. Ar atsitiktiniai tie žmonės? Aš galvočiau, kad tai yra specialiai pagaminti asmenis, viešosios galios asmenis, specialiai pagaminti, jiems buvo suteiktos ir tribūnos, ir galimybės, ir sklaidos galimybės, ir kanalai, kaip taisyklė LRT, kuri daugiausia turi, reiškia, žiūrovų ir gerbėjų. Ir buvo tiesiog nukreiptas dėmesys į tuos, kurie buvo prigaminta viešosios galios žmonių. Konservatoriai labai gerai suvokė viešosios galios privalumus ir lemiamą veiksnį, vadinkim taip. Tai jie yra prigaminę daug tokių žmonių savo, jie juos maitina iš savo kišenės, juos leidžia prie, jie yra šildomi pinigais valstybės, kaip taisyklė per visokius projektus, per galimybės turėti paramas visokias rinkti, viešasias įstaigas ir ten, į ten eina valstybės pinigai. Ir vat štai visi tie žmonės, sakysim, konservatorių viešosios galios atstovai, jie, čia yra tas momentas, kuris matosi, kad vis tik šitas polimas buvo koordinuotas. Vienas iš labai gerų kriterijų, kai tu matai, kad įsijungia visa viešoji galia konservatorių, tu staiga pradedi šypsotis ir supranti, kur čia yra pakastas šuo. Ir kai jau pradeda kalbėti visi, pradedant Ivaškevičiumi, Užkalniu ir netgi išeina pats Landsbergis, jau net laikęs to visų viešoji erdvėj vykstančių jau kautynių ir aistrų ir matosi, kad gali tiesiog nunešti, sakysim, ir pajunta, kad jau reikia įsikišti ir tvarkyti tą viešojoje erdvėje vykstančius procesus. Tu matai, kad buvo tiesiog suplanuotas ir išmestas į viešą erdvę vat, toks dalykas. Ir čia visas flangas, Ivaškevičius, Užkalnis, visi jie yra naudos žmonės, elementarios
naudos žmonės. Ir viskas. Jiems, sakysim taip, aš pragyvenęs jau šiek tiek, aš taigi supratau, vienus iš pagrindinių žmogaus elgesio veiksnių, tai yra nematerialusis ir materialusis, reiškia, kai nematerialusis, nematerialiems veiksmams yra žmogaus, yra tam tikros savybės, kilnumas, dora, sąžinė ir visa kita, ir tai labai trukdo materialiems žmonėms siekti tam tikros naudos. Tai mes matom, kad Marcinkevičius, kuriam niekada nerūpėjo, sakysim, tas dalyvauti kautynėse dėl turtų, jis tai laikė savo žemą tokius dalykus, jis viešai per televiziją, čia nesenai netgi ėjo, kad jis viešai vardino dar 91 ar 2 metais, kad jau Lietuva yra apvaginėjama ar apvokta. Ir tu matai, kad jungiasi visas flangas tų iš valdžios, iš konservatorių valdžios šildomų, aš taip vadinčiau netgi, nu, piktokai, fekalijų mėtytojų. Va, tai va, tas visas procesas taip ir yra, aš kitaip nevadinčiau šitą. Tai yra tiesiog suorganizuota struktūra skleisti konservatorių pagrindinę žinią. Labai ačiū Valdui Vižiniui, kad buvo su mumis va, šitą, ir dar Valdai paskatinkit žmonės aukoti šitam paminklui. Aš noriu tik taip atsakyti, čia pas mus į diskusiją vyksta, ar čia tas sostas, ne, čia ne tam sostui. Sosto mes tik tikrai Basos mamos nepirks iniciatoriai ir šito paminklo ne, bet čia bus naujas projektas ir aš manau, jisai bus žmogiškas projektas. Ir čia yra tikrai ne šitas. Kaip ir Širvintose nestovės tas suglamžytas sostas, kaip ir nestovės Kaune. Čia yra kalba apie kitą, visiškai kitą, su žmogišku veidu paminklą. Va, tai Valdai, dar keletą žodžių ar žmonėms, kurie gal abejoja, remti, neremti. Abejot nereikėtų, yra viena, žmonės tauta arba apsigins, arba apgins Justiną Marcinkevičių, arba ne, tai viskas yra labai paprasta, tai yra tai yra kaip labai gerai Valdas Vasiliauskas laidoj pasakė, tai yra Lietuvos sąžinė. Ar mes turime sąžinę, ar mes jos neturime? Jeigu turime, tai parodykime, kad ją turime. Labai ačiū, Valdai. Labai dėkui ir gero savaitgalio tau. Dėl sostų, jeigu galiu. Taip. Tai, gerbimi žmonės, nebijokite sosto to paminklo, kuris laimėjo konkursą Rašytojų sąjungos. Jo nebus, nes Benkunskas pasakė, kad neduos balsuoti tarybai. O tai reiškia, o be tarybos leidimų joks paminklas Vilniaus miesto teritorijoje atsirasti negali. Tai iš esmės čia kaip su Vyčiu. Taškas šitoje diskusijoje padėtas. Jeigu jo konservatoriai išridena tokias patrankas, literatūrologai, tie publicistai konservatoriai jau pirmoji banga, antroji banga politikai, o dabar trečioji banga piaršikai. Tai jau čia sunkio artilerija. Nu, aišku, ir Landsbergis profesorius irgi čia per sunkiosios artilerijos. Tai klausimas, matyti specialiai kaitinamas bus, gal net iki pat parlamento, nežinau, ar gali datraukti, pritraukti. Buvo, parlamentas buvo priėmęs, tai, pavyzdžiui, dėl Vyčio įstatymą net buvo priėmęs, vis tik Vyčio nepastatė. Tai čia jau garantuotai yra. Vienu žodžiu, sosto nebus, paminklo nebus, Rašytojų sąjunga tikrai nedrįs priešintis vadovaujančiai daugumai, tam galų gale yra LRT kaip toks didelė skraidanti lėkštė, kuri spinduliuos tol ir tiek, kad tauta susiprastų, kad reikia jinai būti su konservatoriais. Tarp, nereikėtų LRT čia vertinti kaip didelės televizijos. Tai yra labai maža televizija už labai brangius pinigus. Iš tikrųjų jos lenkia. Komercinės televizijos, taip. Komercinės televizijos turėdamos mažesnius finansus, ženkliai mažesnius finansus, jos lenkia. Visi tie konservatorių, liberalų politologai, poetai, literatūrologai, kurie čia dabar Pola Marcinkevičių, visi ten maitinasi, man be išimties. Jie ten maitinasi. Per tą LRT tos vamzdėlius. Taip. Tai turėkite mani, čia yra visokių norėtojų, kad čia pakviesti Landsbergius į valdžią, nu, nežinau. Vienu žodžiu, yra susirinkę daug žmonių, kurie turi
turi kitą užduotį, negu tiesiog pasidalinti nuomonėmis. Mes labai jos mėgstame ir tegul jie būna čia. Tai dabar važiuojam toliau. Aš tiesiog agituoju visus, kurie mato tą sąskaitą, ją nusirašyti, pagalvoti ir gal kokie 5 eurai tikrai jūsų biudžeto nenusausins, bet sąžinė tai į vietą tikrai ten, kurie priklauso, padės. Taip, prie aukojimo aš taip norėčiau, kad aukodami Marcinkevičiaus paminklų jūs tiesiog aukojate Lietuvos laisvėj, arba mes ją sugebam susigražinti, arba einam į prarąją. Tai čia, ta prasme, paminklas Marcinkevičiui tai yra simbolis laisvės, nes jis, kaip minėjau, buvo laisvės šauklys. Tai arba mes turim tą taip simbolį, ar neturim. Tai Ir jisai dabar daromas dar rimčiau, va šitas puolimas iš jo daro ir reiškia, jis ir dabar kelia kai kam grėsmę. Jisai iš tikrųjų dabar, va tai tokia reakcija žmonių rodo, iš tikrųjų, kad, nu, komjaunimas irgi įsigando. Laisvės partijos vicepirmininkas pasakė, kad paminklų per daug Vilniuje, jie negalima statyti šito paminklo, todėl kad tai atima erdves iš vaikų ir tų vaikų palikuonių. Tai nereikia stikliukai sustatyti. Tai logiškai reiktų visus paminklus surinkti Vilniaus mieste, kad liberalų ir konservatorių vaikai ir pronakiai galėtų ten žaisti. Įdomu, ką ten žaistuose skveruose. Kava gers, ar kad kaus pinigus gautus iš konservatorių biudžetinio dotacijos įsisavins? Judame toliau, klausykit. Na, vat, pavyzdžiui, profesorius Landsbergis pasakė, kad kalbos apie tą Marcinkevičių nukreipia tautos dėmesį nuo svarbesnių dalykų. Ir štai šoka ta Kuzmickienė, kuri pagarsėjo vieninteliu veiksmu, kada pastatė savo nepilnametę dukrą ant lovos. Ir dvigulės. Ant dvigulės lovos ir neišokinėjo, keikėsi rusiškai. Apsirengusi mamos peršečiamais naktiniais drabužėliais. Taip. Ir šokinėjo mergaitė, keikėsi rusiškai ir agitavo už konservatorius. Tai aš taip jau pirmas dalykas būtų Kuzmickienė, ar jinai pati nustojo keiktis, bet užduotis žmonės jau čia laikykitės už kėdžių. Užduotis yra tokia, reikia pakeisti kanalizacijos dangčius. Taip, taip. Nes jie greuna Europos Sąjungą ir NATO. Taip. Nes ant dangčių užrašyta LSSR, tai yra Litovskaja Sovietskaja Socialistiškoji Respublika. Taip, todėl, kad tai yra didelis luitas metalų ir niekas jų nekeitė, nes gerai laiko visam pasaulyje, valstybiniai paminklosaugai, visuomeniniai paminklosaugininkai, visokias tokias amžių detalės, kaip dangčiai, lietvamžiai, šalygatvių, ten tie borteliai, per kurios nubėga vanduo, saugo, ten meldžiasi jiems, tiesiog yra ištisi judėjimai. Nu, mes, aišku, mes kaip sovietai, kurie pradėdavo nuo to, kad pirmiausia pasodino sušaudo politinius oponentus galimus, ne, po to sušaudo visus kitus, arba ištrėmė, o tada įmas ir visą istorinę atmintį išnaikina. Tai, nu, čia komjaunimas konservatorių, komjaunimas nieko nestebina. Tobiau Kuzmickienė, jinai jau spėjo ir Marcinkevičių pasmerkti. Pasmergė, taip, taip, pasmergė taip. Irgi pasakė, kad jau ten taip gudriai susukta, bet ta pati mintis, čia matosi, kad kos pagamintas tas šablonas, kol nėra sutarimo, to statyti negalima. Čia dabar jie tokia užsidėjo juostelę ir suka ją. Ir suks. O kas su kuo turi sutarti? Konservatoriai turi nustoti finansuoti lojimą ir iš karto tas dviprasmybės išnyks. Profesorius Landsbergis pasiūlė medžius pasodinti, kurios, kaip mes žinome, Vilniuje medžiai nesilaiko ilgai, nesvarbu, ar tu mažas medelis, Gedai, Martinaičiui ir Marcinkevičiui atminti, ar tu didelis ąžuolas, ateina žmogus, žino, kam paduoti iš konservatorių liberalų, gauna parašiuką, pasima benzopiuklą, nusipjauna 100 metį tą ąžuolą ir gauna 2000 eurų baudą, o Benkunskas vaidina spektaklį. Tai jeigu sodinsim medžius Marcinkevičiui, Marceliui Marcinaičiui ir Sigitai Gedai, tai tos medžius konservatorių liberalų tie dotatoriai, verslininkai, statytojai stiklainių senamiešiuose tikrai nupjaus. Anksčiau ir vėliau. Tai nepasiduokime profesoriaus raginimui. Ta proga, Kuzmickienė sako, čia gali išvirsti iš ko. Tai jeigu aš nematyčiau, kad čia Elta paskelbė, tai aš galvočiau ir sugalvoju, kas nors. Delfis nedryso skelbti šitą tekstą. Lietuvos savivaldybės galėtų įsivertinti, kaip ir per kiek laiko reikėtų pakeisti visuomenę erzinančius vandentikio ir kanalizacijos dangčius su sovietiniais užrašais, sako Seimo, laisvės kovų ir
ir valstybės istorinės atminties komisijos pirmininkė Paulė Kuzmickienė. Kuzmickienė, ar dukra jau moka lietuviškai? Laisvės kova su kanalizacijų dangčiais. Tai Benkunskas tegul pirmas ir parodo pavyzdį. Nu, tai, klausykit, bet tai čia... aš turiu pasiūlymą, išgraviruokime ant viršaus nezabūtkės. Taip, tas sausio 13-os ir būtinai, kad spalvos būtų mėlyna. Ir emalių, mėlyno Grybauskaitės kostiumėlio spalvos ir skliausteliuose nezabūtkės, emalių užliejame. Jo, čia būtų tarp kitko ir pinigų daug, ir būtų įsisavinti ką. Ir kopiraitas, istorinės atminties komisija, Kuzmickienė. Pla, Kuzmickienė priklauso nezabūtkė, ar kažkuriai tai ten kitai mergai? Ne, socialinės apsaugos ministrai. Monikos. Ne, bet Monika tuo metu buvo vykdomoje sekretorė. Taip, dėl to. Tai jinai, ja. Tai, va, tai šitas tualetų dangčių keitimo vajus, kuris turėtų suvienyti tautą. Va, aš, va, čia yra gera alternatyva. Tarp vėl, paskambinkit ir pasakykit. Nes telefonas jau laisvas, tai jūs galite paskambinti mums. Kas labiau suvienyje tautą? Marcinkevičiaus eilės ar kova su šikavotu? Su atsiprašant kanalizacijos dangčiais. O čia yra tokia alternatyva, kur jums vietoj Marcinkevičiaus siūlo susidienyti ir susitelkti, keičiant kanalizacijos dangčius. Tai kodėl čia, bet... komjaunimas tas konservatorių nesusitelkia ir nepadaro akcijos neveža, subotniko Vilniaus mieste? Neveža. Kai durni dirbti patys kolegos. Būtai gali parašyti. Viešai įstaigai, kurs Ir ta proga, žinokit, mes pasiginčiam su daim dėl tų kapinių, bet aš tiesiog anonsuoju, ką kitą savaitę mes jums parodysim. Man šiaip ar taip. Mes nesiginčiam. Mane iš tikrųjų šitie vaizdai, kuriuos jūs dabar pamatysit, tai yra tik tai laidos anonsas. Žmonės gyvenantis apie senasias Antakalnio kapinės filmavo, kaip ten yra ekskavatoriumi, kasama žemė ir kaip ten matosi, kad yra atkasami palaikai. Ir iš tam tikrų požymių žmonės mano, kad yra sušaudytų žmonių, ten yra kaukolė su skile galvoje, yra liktai rankos užlauštos už nugaros. Tai yra, bet kadangi Vilniaus valdžia nusprendė ten įrengti naujas kapitaitės svarbiems žmonėms, svarbiems kūnams laidoti, tai ekskavatorių ir paleido. Bet prieš tai aš dar trumpam įjungsiu telefoną, nes mums skambina žiūrovas. Labą vakarą. Labą vakarą. Taip, prašau. Labai įdomią diskusiją ir temą turit. Taip. Nu, kas liečia Justiną Marcinkevičių, tai gal tą paminklą... Kaune pastatykim, kaip ir visus Vilniaus nemėgiamus paminklus. Nors, tikrai rasim vietos. Tikrai rasim vietos, man atrodo. Ir pagarba bus poetai. Kas liečia dangčius? Taip. Kas liečia dangčius? Tai gal pigiau būtų nušlifuoti ten tos patinkančias raidės, išgraviruoti tas, kas tinka tiem, kas nori kažką tai pamatyti. Šlovė Landsbergį. Nes dangčiai gal nesugriuvė, nesulūdė, dar atlaikys kažkiek tai. Šūkis šlovė Landsbergį labai tiktų. Ne, Marcinkevičiui tai galima užsakyti, nu kažkam tinka pagal pageidavimą. Kiekvienoms, kiekvienoj savivaldybei kitaip. Visiem patiktų. Vilniaus rajone lenkiškai. Ačiū Jums ir prašau paukoti. Paukoti nors nedidelį pinigėlį. Ja, tai paukosim ir dar prikabinsim ką nors, kad dar irgi prisidėtų prie to. O šiaip, tai sakau, man atrodo, Kaunas Lietuvos širdis, aiškis paminklą į Kauną. Ten, man atrodo, bus tikrai vieta. Smetoną dar priimkit, kauniečiai. Vilniaus meras irgi neleidžia. Ačiū laidą. Taip, ačiū ir man dabar sako, kur aš turėčiau ką paskaityti. Aš ne... Anons apie buldozerinę archeologiją. Taip. Tai dabar tiesiog pasižiūrėkite tą buldozerinę archeologiją ir kaip įruošiama vieta svarbiems tiems energetikos kūnams. Ir konservatorių bei liberalų veikėjams. Ir tiem publicistams, kurie dabar smerkia Marcinkevičių. Ne, čia bus specialios kapinės, kadangi ant menininkų kalvelės jau mažai yra vietų. Čia energetikų Tai čia senosios Antakalnio kapinėse yra ruošiamasi apgyvendinti va šitas visas biurybės, kurios dabar noriu durininkų siautė. Dirbti pas energetikus. Tai tiesiog pasižiūrėkite anonsą, o visą laidą mes jums parodysim kitą savaitę. Gal mane ten palaidos irgi? Ne.
Tėvynę dainų ir artojų, už ką tu mus šitai baudi? Į kokį džiaugsmingą rytojų per skausmą ir kraują vedi? Iš kur šitas pyktis ir kerštas, tas melas vardan Lietuvos? Kieno tas alsavimas karštas virš vaikiškos mano galvos? Tėvynė tu mano, tėvynė, su kuo ir prieš ką tu eini? Kodėl tu draskai man krūtinę? Ir ko tu taip ieškai manį? Va tokios eilės, tos, su kuriomis mes ir ėjome į tuos mitingus, kurias kartodami mokėmės. Tai toj sovietijoje, kuri dabar yra visaip žmonių ten negyvenusių aprašinėjama ir smerkiama. Ir tie žmonės, kurie ten turėjo nelaimę gimti, yra visaip dar turi jausti tikriausiai kaltę, bet pavyzdžiui, nei aš, nei manau, kas nors iš mūsų čia esančių arba žiūrinčių, aš manau, nejaučia kalties, kad gimė ten, kad išgyveno ten ir kad būtent tai kartai, kuri dabar ko neveikia, kuri dabar yra mokoma tyčiotis iš Justino Marcinkevičiaus, būtent tai kartai, va šita karta, Sąjūdžio karta ir ten laisvė taip elgtis ir suteikia. Tai yra suteikia galimybę gyventi demokratijoje. Skambinkite mums į eterį ir pervedinėkite pinigėlį po nedidelį, kiek galite, ne po 1000, 100, bet užteks iki 10 eurų. Svarbu, kad jūsų būtų daug. Į iniciatyvai pastatyti tautos paminklą Justinui Marcinkevičiui. Va, tai dabar važiuojame, tad gali paaiškinti, aišku, tu dalyvausi toje laidoje, tu šitų video nematei, bet kaip žmogus kovoja su visa ta juodaja archeologija ir visais kitais vogimais, tugi paminklos augininkas esi, tai kaip tau atrodo? Jeigu tie buldozeriai kasa toje dalyje, arčiau našlaitėlių kapinių, tai vadinama Antakalnio kapinio dalis, tarp, sakykime, Antakalnio kapinio, kur kultūrininkų tas kalnelis ir už jo yra beje NKVD-istų, KGB-istų kalnelis, paslėptas nuo žmonių, nežinau, kodėl sovietai taip keistai už tų buvusių balvonų sovietinių, čia užlipę ant tos kalvos žemyn leidėsi ir ten guli nuo 44, ten gali matyti, kas kokius laipsnio partizanai, kokius majorus, papulkininkius ir kapitonus, kokiais kiekiais šienavo po karo. Tai vat nuo tos dalies iki Šilo gatvės ir našlaitėlio kapinės, kur buvo laidojami žmonės iš kalėjimų arba iš ligoninių kokie benamiai ir MGBistai, KGBistai, NKVDistai ten slėptavo partizanus nušautus, nužudytus kitais būdais. Kartais būdavo net, jie iš pradžių palaidoja kokį partizanų vadą, užberė žemę ir ant viršaus užlaidojo kokį kriminalinį, tam, kad išvis ištrintų ir dar užpila visokiam cheminėm medžiagom, kalkiam, kad ištrintų, reiškia, kad sunaikintų kūnas. Nu, ta rusai bėja tą daro nuo 19 amžiaus karų Kaukazė metu savo priešininkus stengiasi, reiškia, kad artimieji nežinotų, kurie palaidoti. Tai jeigu tie visi dalykai vyksta toj pusė arba šalia, ir tai tas su bulldozeriu ten yra per grubu. Bet aš noriu susipažinti. Ne, pirmą mes susipažinsim su visą medžiagą, bet šiaip ar taip žmonėms tai buvo kraupu, bet kada senuose ką. Anonsas kelia, nerimą sukelia. Taip. Tai mes, to nerimo bus dar daugiau, kada mes pasidalinsime visą medžiagą ir kada čia kalbės tie, kurie stebėjo tiesiogiai ir kurie nebe pirmą kartą pagauna šitą valdžia, patriotinė valdžia už rankos, kada jinai va šitokiais būdais. Bet čia gerai ant partizanų kaulų pasilaidoti, ne? Išsikasus ir drenažą pasidarius. Bet apskritai, kas tokį leidimą davė? Šiaip jau tai, šito saugomai teritorijai su ekskavatoriais kasti negalima. Leidime rašo, turi būti atlikti archeologiniai tyrimai. O va šitos dalies, kokie archeologiniai tyrimai, kiek naudojama technika, kiek naudojami žmonės su kastuvais ir mentelėmis, tai jau niekas ir nekontroliuoja. Ne, tai aš sakau, man tai nerima sukėlė. Va. Jadviga Ratkevičiai nerašo. Tai Marcinkevičius buvo komunistas ir naudojasi sovietinėmis privilegijomis. Pone Jadviga, Marcinkevičius, jisai buvo komunistas
Jisai turėjo būtą greta Kubiliaus tėvo, Kubilius Andrius užaugo tokiam būte, kokį turėjo ir Marcinkevičius, gal trijų kambarių. Niekada nesiekęs atskirtingai negu... Landsbergis daugiau kambarių turėjo. O Landsbergis... Kompozitorių namuose. Taip, kompozitorių namuose. Negu rašytojai savo rašytojų name. Taip. Landsbergis irgi turėjo tą nomenklatūrinį būtą. Ir skirtingai negu Landsbergis, negu visi kiti Kubilius ir taip toliau... Justinas Marcinkevičius paliko mums tą palikimą eilių ir niekada nepretendavo į jokią valdžią. Marcinkevičiaus tėvai buvo valstiečiai. Mhm. Landsbergio tėvas buvo laikinosios vyriausybės ministras, sugebėjęs grįžti 58 metais į Lietuvą ir gauti personalinę pensiją, atgauti visą nekilnojamą turtą. Kai SSRS aukščiausios tarybos prezidimo sprendimu buvo draudžiama į Lietuvą įleisti net tremtinius, jau nešnekant apie politkarinius, o jau laikinosios vyriausybės komunalinių reikalų ministras būtų uždarytas 20 metų į Rusijos lagerius. Taip. Bet stebuklingos jėgos globojo Vytauto Landsbergio tėvo, o Marcinkevičiaus tėvų negloboja. Taip. Vat toksai yra ir skirtumas tarp tų žmonių ir tarp jų pasirinkimų. Tai dabar mes dar trumpai apie tą dekomunizacijos dar vienas momentas yra. Aš dar dėl to anonso, dar čia ryšasi su poetais. Pavyzdžiui, poetas Kubilinskas Kostas buvo užvirbuotas 46 metais. Pasiustas mokytojų, kad jis įskverbtų į partizanų iškebūrį, jis kaip mokytas čia pasisiūlė leisti literatūrą, į partizaną pakvietė į būrį ir jisai nutaikęs momentą nušovė Dainavos apygardos vadą Benediktą Labieną Kariūną. Ir jeigu aš teisingai susigaudau, jo palaidojimo vieta nėra žinoma, kaip ir daugelio kitų partizanų vadų, reiškia, tai dalis jų guli būtent tose našlaičių kapinėse arba šalia, arba dar kažkur tai, galbūt kitoje, reiškia, palaidojimo vietoje už tvoros Antakalnio. Ir čia tokių partizanų, reiškia, žudytojų, poetų yra ir daugiau Lietuvos istorijoje. Pavyzdžiui, toksai Juozas Mikuckis, buvęs, reiškia, Lietuvos karininkas, sėkmingai kovoja su Lenko sukilėlių organizacija Kaune 21 metais. Tai jis po to sugebėjo būti užverbuotas 40 metais kalėjime sovietiniam ir buvo pasiustas į Vokietiją, po to ir medžiojo, pavyzdžiui, Plechavičių, generolą Plechavičių, norėjo jį nugirdyti, turėjo užduoti KGB nugirdyti generolą Plechavičių, maišyti jam į migdomųjų į alkoholį, bet baigdavosi to, kad Mikuckis pats visą laiką nusigerdavo užduoties, taip ir nesugebėjo įvykdyti, nors kai kurie Lietuvos smetonės valstybės generolai buvo užmigdyti ir pervežti diplomatinėse lagaminuose į Tarybų sąjungą ir ten buvo nužudyti. Tai va, tokių yra, poetų visokių yra ir šito iš viso, jeigu jau žiūrim sovietinės Lietuvos poetus, tai pasižiūrėkim, Juozas Mikuckis, ne tai, kad buvo ne tik karininkas išdavikas, bet ir poetas, ir vaikų poetas, tai žiūrėkim visus poetus. O prozininkas, pavyzdžiui, šitas Kvietinskas, irgi dabar jo anūkas irgi užkalnis. Dergėsi. Ir neatsitiktinai Seimo pirmininkės Čmilytės senelis turbūt džiaugtusi. Ir tėtukas, reiškia, tėtukas džiaugtusi, matydamas, kad puolamas Justinas Marcinkevičius. Tai Baumyla dar nepasisakė, kitas konservatorių. Baumyla kitų klausimų pasisakė. Šauklys, reiškia, Grybauskaitės fanas ir mylėtojas, kurio jo tėvas irgi susijęs su KGB. Tai, ne tai, aš manau, jis dirbo tenais, jisai dirbo. Yra KGB, buvo. Tai kol Marcinkevičius rašė eiles apie Mažvydą ir katedrą, tai šitų žmonių giminės labai sėkmingai stiprino komunistų partiją esminiuose jo šitos okupacinės valdžios punktuose, KGB, MVD, kariuomeniai ir marksizmo-leninizmo estetikos kimšimas į konservatorio studentų galvas, aš manyčiau, yra stipresnis kolaboravimo veiksmas negu Marcinkevičiaus apysaka, beje, Saulius Purga parašė atskirą straipsnį, kuriame, reiškia, pradėjo straipsnį, kad nusprendžiau pats perskaityti ir išvadą. Ne KGB, ne KGB užsakymų, ne centro komiteto užsakymų, reiškia, kad paspaustas parašyti taip, bet ne užsakymų. Nu, tai
Ir jisai tą patį sakė, kad kreivai užaugo, tai apie tai... Net Raimundas Kuodis išdavė konservatorius, jisai nelauktai pasisakė Marcinkevičiaus klausimus savo Facebook'e, aišku, nežinau, tam tikrą prasme su jumoru. Jis pasiūlė vertinti sovietinių laikų veikėjus kaštų naudos analizės metodu. Ar jisai daugiau naudingas tautai ar mažiau. Ir tai reiškia, kad darbai būna įvairūs, tai ta apysaka apie reiškia, pušys, kurį juokiasi, tai toks nelabai naudingas, nenaudingas valstybė reikalas, čia minusas, o jo ta trilogija yra pliusai, ir kadangi trilogija didesnė, sunkesnė, vėlesnė ir tautai tikrai mobilizavo, tai Raimundas Kuodis ekonomiškai pagristai nustato, kad Marcinkevičius yra, ne, tai jisai erezija, iš atėjų sustoja Marcinkevičių. Jis pasakė, kad reikia vertinti. Tai jeigu dabar dėsim Vytauto Landsbergio tas paskaitas konservatorijos studentam, tai tas marksizmo-leninizmo estetikos, tai jos tikrai nusvers tą vargšę apysaką, kuri... Matot, čia tokia pozicija ir dėl Marcinkevičiaus, tai nu, aš matau tam tikrą pavojų ir nacionaliniam saugumui. Nes kodėl? Tai yra kabinamas Marcinkevičius, tai tada reiškia aukščiausioje taryboje visi komunistai, kurie buvo, jie yra blogiečiai. Ir taigi neatsitiktinai ir buvo inicijuotas dekomunizacijos įstatymas. Taip. O ką jisai gali reikšti, tai yra korta Putinui. Kad Putinas galėtų paskelbti, nespėjo, kad galėtų paskelbti, kad Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas yra neteisėtas. Tai ką mes dabar pradėsim atiminėti olimpinių čempionų medalius, ar ne, kurie iškovojo už TSRS rinktinę būdami lietuviai ir taip toliau. Tai, nu, ką mes gaminam, tai ta prasme, antras etapas prasideda iš valstybinimo. Nes jeigu... Nu, tautinimo, aš sakyčiau. Iš valstybinimo, čia dėja iš valstybinimas, tai yra tie žmonės iš tiesų, va, ką gerbiama Rūta paminėjo, tai ir perskaitė tas Marcinkevičiaus eilės, tai koks sąjūdžio mitingas vyko be šitų eilių? Pasakykit. Be Masties dainos. Taip, aš praktiškai neatsimenu, kiekviena mitingė tai skambėjo Marcinkevičiaus žodžiai. Laisvė. Taip. Tai apie ką mes tada... Pavyzdžiui, Augustė Vasarė klausė, vis tiek nesuprantu, kodėl reikėjo stoti į komunistų partiją. Aš manau, kad man irgi tas klausimas visą laiką kamuoja, kam reikėjo tais laikais stoti į komunistų partiją. Aš tai sakyčiau, kad būtų galima, ponia Augustė, nu, su šituo klausimu kreiptis į daugį. Kam reikėjo skūsti? Pavyzdžiui, galima nueiti pas Donatą Katkų ir paklausau, kodėl jam reikėjo skūsti? Ne? Kodėl jam reikėjo važiuoti ir mainais kažką tai pasakoti apie na, iškilų išeivijos žurnalistą. At kodėl reikia tokius dalykus daryti? Bet tai Justinas Marcinkevičius nepasižymėjo tokiais dalykais, kurie kad jisai naudotųsi tuo dalyku. Jisai priešingai, nu, jisai buvo, jisai tiesiog, nu, mes nežinom tokių dalykų. Jeigu ten kalba būdo paprasta, pasikvečia ir sako, vyr inžinieriaus vieta atsilaisvina kitą savaitę gamyklos. Tai ponas Tremtinį, jūs tai be šansų iš tikrųjų tapti to vyr inžinieriu, nes jūs pats ten Tremtinis, bet jeigu jūs įstotumėte į komunistų partiją, tai mes jūs padarytumėm vyr inžinieriaus pavaduotojų. Nu, vyr inžinieriu niekada netapsit. Tai jeigu nori dėstyti marksistinę etiką, man įdomu, kaip Landsbergiu leido tokį dalyką dėstyti, taip, nebūna kitko, komunistų partijos nariu. Čia labai, Augustės Vasarės, labai keista. Jo, nes Augustė Vasarė irgi, jeigu, na, mane pavyzdžiui, ten ta publika užblokavus, bet Vytautui Landsbergiui parašyti žinutę, o kaip jūs vis dėl to pokario laikais, kada studentus, čia pat studentų buvo tokia byla iš konservatorijos, kur jų, nu, tiesiog vaikus sugaudė visus, nes jie kopelę padarė kovoti už Lietuvos laisvę. Toj pačioj konservatorijoj, kur Landsbergis gyvena. Tai jisai baigia ir tampa marksizmo-leninizmo katedros dėstytojų, kaip jisai sakė, nes ten daugiau mokėjo. Pienina baigėsi, ne? O kiti sėdė. O ten greta už visai už kitas namas yra tam Rusiuose jo studentai draugė. Daužami tai per kepenės. Irgi pasirinkimai tokie. Va, tai reikėtų jie žmonės darė rimtus pasirinkimus. Arba kam, pavyzdžiui, nueiti ir paskūsti klasės draugą Sakalą. Ne? Kam, kodėl reikia dabar imti ir paskūsti kokiam nors tą Nachmanui Dušanskijui, kurį pažįsti. Tai va, kodėl? Ot,
žmonės darė pasirinkimus. Tai... Grybauskaitė aukštoje partinėje mokykloje, tai... sausio įvykių metu, ką taip, veikia. Sausio... Ir niekas į šito klausimą neužduoda. Ne, neklausė, iš tikrųjų. Bet ir kas tai jie legitimizavo? O Želytė įstojo į, tarp kitų, ir partiją, ir, ir CK partijos, komunistų partijos, pataikė kaip tik sąjūdžio metai. Tai nu, va, bet čia, jinai suformulavo, nu, kad reikia eiti komunistų partiją greuti ir atskirti nuo Tarybų sąjungos, dėl to čia jinai tokį pareiškimą padarė. Tai jinai savo matė... žodžių dalė yra mūsų dalė. Ir Augustė Vasarė sako teisingą dalyką, nes nu, iš tikrųjų buvo tų, kurie nestojo niekur, kurie pasirinko iš tikrųjų tą tokį na, disidento kelią ir kurio žudė, kurie žuvo ten, Tomonis toksai, ne, poetas. Kunigai, kurios žudė, taip, kurie buvo galima pasirinkti. Ir kiekviena karta na, renkasi, aš tai galvoju, kad duok Dieve, kad šitai mūsų jaunai kartai, kuri dabar mokoma smerkti na, tą kartą, kuri nepriklausomybę jiems davė dėl tos jų sovietinės praeities. Tai duok Dieve, kad šita karta niekada gyvenime nesusidurtų su tokiais pasirinkimais, kada arba išgyventi, tai yra nu, šitie griežtieji pasirinkimai. Ir aš manau, tik tai tie, kurie pasirinko griežtai kelią, kurie yra disidentai, kurie išgyvenė, Nijolė Sudunėtė galėtų išeiti ir pasmerkti Marcinkevičių dėl jo pasirinkimų. Bet jinai šito nedaro. Jinai net nesmerkė savo tų, kurie teisė. Terleckas jo nesmerkė. Taip, Terleckas nesmerkė. Ir Petkus nesmerkė. Nesmerkė Marcinkevičių. Jo, nesmerkė. Tai ir mes pasistengėme. Tai Petras Cizikas, taip, teisingai. Satkevičius nesmerkė. Aš agituoju dar sykį atkreipti dėmesį į bėgančią eilutę, nes ten yra renkama ne suglamžytam tam sostui, dėl kurių čia visokių nuomonių buvo, bet mūsų tautos poeto paminklui, kurį mes pastatysime. Aš tai manau, kad čia yra diskusija, aišku, žiūrovas skambinė, sako pastatykim Kaune. Bet tai negalima padaryti Kauno vien tik tai tų atstumtųjų, marginalizuotų na, simbolių vietą. Aš manau, kad reikia iškovoti. Mes turim priešintis. Vis dėlto reikia iškovoti ir Vyčiui, ir Martinkevičiui. Smetonai. Ir Smetonai Vilnių. Nu, tai aš manau, kad čia jisai to. Negali čia visur... Buvo istorija, kad Landsbergis protestavo ir mėgino net neleisti pastatyti Kudirkos priešais vyriausybę. Bet ten buvo, kadangi komunistai valdžioje, tai Kudirką jie pastatė. Buvo nusteikęs, pasakykime mandagiai, antisionistiškai. Jei, ir aš paskaitysiu, tarp kitko labai, tuo aš paieškosiu, Sergejus Konovičius labai gerai pasisakė dėl Marcinkevičius. Kalbėdamas apie, tai rašytojas Sergejus Konovičius, kalbėdamas apie tai, apie kai kurias reakcijas dėl rašytojo Marcinkevičiaus sakė, kad tai tiesus kelias palikti literatūrą be klasikų. Gyvename laisvoje šalyje, tad taikyti reikalavimus atgalinę tvarką kūrėjų, kuris dirbo ir kūrė visai kitomis sąlygomis, neteisinga. Antra, kūrinys, dėl kurio priekaištaujama atbulinė data, Marcinkevičiaus trilogija Mindaugas Mažvydas katedra, atgalinė tvarka galima taikyti daug kitokių dalykų. Pavyzdžiui, ar man dabar reikėtų reikalauti pašalinti Vinco Kudirkos paminklus ir atsisakyti giedoti tautišką giesmę, dėl to, kad žmogus gyveno tokiais laikais ir visiškai atvirai laikėsi antisemitinių pažiūrų. Niekados neatsisakysiu giedoti Lietuvos himno, niekados nereikalausiu pašalinti Kudirkos paminklą ir dar kokių nors jam pastatytų pagarbo ženklų, teigia rašytojas Sergejus Konovičius. Jis yra žydų kilmės rašytojas. Ta prasme, ir antisemitizmas smerkti jam būtų Litvako kaip... Litvako kilmės. Litvako. Abu tėvai. Ja. Tai va čia yra tokia pozicija. Ir čia, man atrodo, esminis dalykas. Palikti Lietuvos literatūrą be klasikų. Kas ir vyksta, tarp kitko. Ir jo vietą įmontuoti Landsbergį ir Tapiną. Tapiną. Kaip tu praeitoje laidoje sakėjai, kad Tapinas jau rekomendaciniai literatūrą išviečiasi. Taip, jau yra. Tapino veikaloje. Nors galėtų Pelevina įrašyti, nes nuo jo taip sėkimas yra Pelevinu. Žinok, aš dabar galvoju, mes tai galim per valstybinės šventės, per atmintinas dienas, nuėti prie Smetonas paminklo, prie Marcinkevičiaus, kažkas memorialinės vietos. Mes turim daug tokių simbolių, ar ne, ir žmonių, ir
ir partizanų, ir kitų karvedžių, ir kunigaikščių, o vargšai konservatoriai, jeigu žiūrėk, neturi, o kur jie mait? O, tai kolegos idėja versija, tai turbūt abiejus versijos išstumė Marcinkevičių ir ten jį bogina bronzinę milžinišką Landsbergio statulą. Ir štai atsiranda konservatoriam vieta, kur jie gali gaudyti ten tą savo įkvėpimą, kuris jiems reikalingas, nes politiniai kovoja prieš rinkimus vis tiek reikalingos vėliavos. Klausykit, kodėl aš jums pažadu, aš va šiandien pažadu. Po rinkti to... Landsbergį paminklą. Jo, žiūrėkit, yra kaip, pastatom Marcinkevičiui, o po to aš turiu blatą, Grūto parke, aš pažįstu Malinauską, Vilimą Malinauską, aš pažįstu. Naudinga, pažįstu. Ja, ir pastatom Grūto parke tą Landsbergį, gal jis atsipalaiduos, su visa šeima galima, su Čijauskais, su tėveliu, tuo, kuris ten grįžtančiu iš... Privačios mokyklos modelį, taip, kaip postamentą. Taip, ir va, jis gali traukinys, kuriuo ten galėtų būti, kuriuo Landsbergis, Žemkalnis Landsbergis grįžta į Smetono, iš Sniečkaus glėbį iš Australijos. Ir rankai laiko personalinę pensiją. Tai būtų labai faina. Nu, ten... Komunistų partijos organizuota per po to galėsim pensiją. Tokiam surinkti. Iš kokios nors pigios medžiagos, bet labai blizgių ir slidžių paviršių. Būtų galima taip, kad lietus nutekėtų, kad negadintų vidurio, kad neišpūtų per greitai. Iš vienos pusės pasižiūrė raudonas, iš kito kampo pasižiūrė baltas, iš trečio žalias. Nu. Ir kepurė visą laiką sukasi taip. Ir keičia savo tos vyčius raudonas žvaigždės. Čiuk. Kol lieka nezabūtkia, aišku. Tai va, šitą pastatom, po to pasidžiaugsim ir pastatysim ir Landsbergį. Jeigu jam taip tai tu reikia. Nori sukurti konservatoriam ir liberalam, nori vis dėlto sukurti tokią meką, kurie galėtų rinktis sąskrydžius, pumpuoti savo tą politinę dvasę prieš rinkimus, prieš taip. Sumušant visokius Grūto parkas, tautos, blogas, labai gražus miškas. Tautininkus, visokius nacionalistus, kultūrininkus, kanovičius visus. Taip, va, tai žinokit, po to pasindžiaugsim. Tai, bet pirmą reikia rimtus dalykus padaryti. Ir tai galima padaryti iš surinktų sovietinių kanalizacijos vamžios dangčių juos perlydyti. Tie yra ketiniai nelabai lydosi. Eiti kaip nors suvirins. O, paprašysim kokio nors skulptoriaus konservatoriškų, konservatorių partijos kokio rėmėjo, kad suvirintų iš ko nors. Iš tų pačių dangčių. Iš visko galima. Iš moderniai, nes juk viską, kas klasika, yra smerktina, reikia atsikratyti. Jisai be moderniai. To labai, taip, moderniai. Jisai labai kaip pasmeka, kad taip šio laikiškai. Nu va, klausyk, tavo laida tiesiog mokyklose reiktų rodyti, literatūros pamokoje. Pasidalinkit. Gaila, kad astroskaitė va iš darbo, iš grūdą. Nu, tai... Galim, nu va, blatas ir dingo. Žiūrėkite, Žalimas pasisakė prieš Drobesko dekomunizavimą. O vis dėl to užstojo Bilotaitės valdomą migracijos departamentą, sakė, jie tokią nepagarbą prezidento institucijai pademonstravo, jie dar negražino apdovanojimo. Gal dar neinformuoti yra. Ten, kad gražintų, reikia informuoti. Čia turbūt kaip leopardai su Abramsais. Komunistų, atsiprašau, konservatorių partijai yra dvi stovyklos. Žalimas, aiškiai, priklauso kažkokiai kitai stovyklai. Gal jisai irgi ruošiasi kandidatuoti partijos pirmininkus. Su tikslu patekti į prezidiumą. Žalimas? Tu pažiūrėk, Šedbaras taip teisingai dėlioja savo politinę biografiją per visą nepriklausimus laikotarpį, kad atsidūrė galų galę konstituciniam teisme ir pats vertina savo paties įstatymus. Ne? Okay. Tai čia yra aukščiausia valdžia, valdžia sekanti po prezidento, premjero, Roko Masiulio, tai čia koks ketvirtas, penktas, šeštas žmogusgi. Tai įsivaizduok. Tai aš manau, kad Žalimas nori irgi kažko panašaus. Ir jisai sako, psichologiškai yra primityvu ir populistiškai vaizduoti kovą su Rusija Drobesko vaidmenyje. Bet tai yra niekas daugiau kaip politinis populizmas, sako Žalimas. Ten yra problemų, nes VSD pasakė. Konservatorius smerkė konservatorių. VSD pasakė, kad čia grėsmė nėra problemos, grėsmės nėra. Nes įstatyme du punktai. Galima atimti tik tai tuo atveju. Iš to, kuris gavo išimties tvarką, jeigu pirmas punktas grėsia valstybės saugumui ir antras punktas
dalyvauja priešiškoje veikloje. Tai matai, ten ant ledo suktis, tylint, sudėtinga. Žalimas ir sako, kad sudėtinga šitą veiksmą paversti reiškia priešišką veiklą Lietuvos valstybėje. Jeigu jinai pasisakytų, jo, bet jinai tyli. Nu, šiaip suprantama galtinai, jie lietuviškai nemoka. Ar kas nors girdėjo šios nors vieną lietuvišką žodį? Aš pavyzdžiui, ne. Bet mes visiems, mes turim vilčių, kad atėjo už... Latvijos rusai baisiai pasipiknė, ten kažkokie 700 kelių metų močiutė su vežimėliu nuvežė laikyti kalbos egzaminų, nes jeigu jinai jo neišlaikys ten kelintą 13 kartą ar kelintą, tai ją tada turės deportuoti iš Latvijos. Tai labai rusai yra susirūpinę. Aš dabar galvoju, tai jeigu pas mus būtų toks įstatymas, tai Drobesko automatiškai prarastų pilietybę, kadangi, man atrodo, jinai išgrina iš idėjinių principinių įsitikinimų, net labą dieną nesakų. Kariaujama. Lietuvių kalba yra pas mus... Ai, teisingai. Drobesko išgelbės konservatų liberalų naują iniciatyvą, gerbiami žiūrovai, džiugi žinia, birželio mėnesį, tautiniai konservatoriai, visi čia mūsų išvardinti perėjonai, persivertėliai, visokie Bernardinų buvę redaktoriai iš Kepociūnenės ir Naviskai pasirašė įstatymo projektą, kuriame kalbos inspekcija ir kalbos komisijai. Nu. Ir Drobesko galės toliau sėkmingai nesisveikinti lietuviškai, neištartinį vieną žodžią. Lietuvių kalba, jie mėgins dar išbraukti lietuvių kalbą kaip... Tie su Drobesko šiuo atveju yra vienoj kompanijoje, o Drobesko galės pasikeisti pavardę Drobeska. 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 Nes Drobeska tai būtų Lenkija. O Drobeska yra... Va, yra ta jau tikra Lietuvija, tokia moteris. Bet mums tą kirti gale moterišką A primeta kalbos komisija. Gal iš tikrųjų reikia... Yeah, arba bent jau truputį... Iš viso gramatika. Smaugti. Gramatika patriotas smaugia. Nes, nu, kaip tu išreikši save trumpai ten... SMS'ose reikia š, ž. Baisu. Gal klausyk. Davai, iš tikrųjų, davai, žodis labai geras. Davai. Davai panaikinam. Davai, davai panaikinam. Konservatoriai Radviliškyje tęsia korupcinės praktikas. Tokia yra, nu, ten smulki... Kultūros centro vadovė, draugas vyro firma, nu, bet ką tai stebina konservatoriai. Ne, ja. Gerai, dabar yra du dar labai svarbus klausimai, be kurių negalima įsiskirstyti. Klausykite, nu, panašu, kad šiemet, pagal tai, kiek atsiskaičiavo savo Šimonytė nuo bankų pelno, šiemet dar padidėjo. Dar taip, jie prisiplėšė daugiau. Džiugi žinia. Taip, panašu, kad bendroji sumoje milijardas bus grino pelno. Bet kiek bankai sumoka viešų ryšių bendrovėm, o tos perpumpoja žiniasklaidos sisteminės savininkam, kad vietoj antraštės šiais metais rekordiniais grūdų derlius ir rekordinis bankų pelnas net milijardas 200 milijonų. Vietoj to rašo, Lietuvos bankai sumokės į biudžetą tik 130 milijonų. O bankai kieno? Bet kodėl nesidžiaugiame tuo, kad pirmą kartą Lietuvos istorijoje Lietuvos 2,5 banko reiškia gavo milijardinį pelną. Nu, kodėl ne tokių džiugių antraščių, jos gi pakelia mūsų tą ir kūrėme skandinavų charakterį tokį. Taip, ir mes kūrėme, mes va, visą, kalba apie gerovės mes milijardą, tai... mes prisidėjome prie skandinavų milijardą, be gerovės vieną milijardą. Mizantropas LT, tarp kitko, sako, visaip ten keikėsi ant puteikio, bet sako, ar negirdėjai? Nu, mizantropas tai visą laiką, jisai žmogus, kuris nemėgsta žmonių, todėl jos hamina ir tujina nepažinodamas. Oi, Šurevas terminavo, mizantropų frakcija yra konservatoriai. Šurevo mokykla praėjęs. Pavadinimas konservatoriai mizantropai. Ar Šimonytė yra mizantropė, bet per gražiai jinai vadinasi, jinai tiesiog yra... riboto žodyno moteris. Tai va, jisai sako, tas mizantropas LT, kad Putina Krymą Ukrainą, jinai labai sako, kad labai gerai. Ką žinau? Nu, tai mizantropas, tai jeigu... taigi galima nuvažiuoti, pailsėti į Krymą. Nu, kokia ne, problema? Ne, kad Drobesko kalba apie Krymą ir labai tai... visaip gražiai. Mes negirdėjom, tu girdėjai, aš negirdėjau. Va. Man tai svarbiau, kad jinai lietuviškai iš principo nekalba. Aš neįsivaizduoju, kaip tokiam žmogui apskritai galima gali buvo duoti pilietybę. O dabar tegul prezidentas sukasi.
Reiškia, vieni pilkieji kardinolai konservatorių liepia atimti, kiti liepia palikti jo ir abiem atvejais jį smerkia. Nu, tegul nusėda dabar toksai... Aš jo vietoj už tai, kad lietuvių kalbos nevartoja. O suteikė, palauk, kuris Adamko suteikė? Ar kuri čia Grybauskaitė, kurie suteikė? Tai... Ne, tai Drobiausko jau seniai, čia Brazausko laikais. Ar Drobiausko Brazausko laikais. Labai gerai. Tai dabar žiūrėkite, mes priartėjome prie... Tada, ai, dar vienas momentas, kurį jums reikėtų žinoti, kad Lenkijos būsto kainas turėtų atsigauti, nes vyriausybė siekdama atremti didėjančias finansavimo išlaidas pradėjo teikti subsidijuojamas hipotekos paskolas. Tai yra, arba pavyzdžiui, kita žinia, kurią irgi tu radai, kad Britai pradėjo, Didžiosios Britanijos premjeras imasi griežtų priemonių kovai su infliacija ir siekia apriboti pagrindinių maisto produktų kainas. Jisai išsikvietė visų prekybcentrių vadus ir tarėsi su jais baisu. Iš jėgos pozicijų. Baisu. Vat įsivaizduoji Šimonytę, kuri išsikvies. Kokia čia yra privatus verslas? Žmonėm apmokėtų dalį palūkanų už pirmąjį būstą. Čia baisus kišimasi. Nesugriūtų rinkos ekonomika, kištis į prekybos centrų pelną. Prancūzija iš vis nesąmonė. Premjeras gali pats vienas išleisti įsakymą dėl kainų priverstinio sumažinimo prekybos tinklą. Yra tokia formulė. Siaubas. Makronas. Jis kelis kartus grasino tiem prekybininkam Prancūzijos, kad jeigu jūs ten, kai buvo benzino, dizelino didžiulės kainos, kai buvo geltonųjų liemenių revoliucijos, ten kažkuri banga eilinė, jis tada pagrasino, kad aš tokį galiu imtis, net kaip jis ten vadinasi, įsakas, dekretas. Žiūrovas paskambė. Labą vakarą. Labą vakarą. Labas vakaras. Taip, kviečiam jūs prisijungti. Noriu pasiklausę, pasakyti jums, priminti, žinokit, Arbokaitė ir jo sūnus Priešniekovas dažiai yra gavę Lietuvos pilietybę prie Brazauską. Taip, ten yra pridalinta tų pilietybių įvairiems drobeskams ir irgi... Bet Arbokaitė lietuviškai moka. Lietuviškai moka kažkiek tai. Arbokaitė nes... keli žodžius, jo ten yra pasakęs keli žodžius, jų sūnus ot Priešniekovas dabar išvažiavo. Ne, tai matot, truputį skirtumas Arbokaitės tėvas ir lietuvis, pagal kilmę gauna pagal kilmę, šitą. Tai ir Arbokaitė ir jos mama gi nepasisakė už Krymo okupaciją. Nu. Niekaip, atvirkščiai, tokia smėtė užuomenas labai aiškės. Nepalauk, jinai išvažiavo. Tai mama labai aiškės. Jis Amerikoje gyvena dabar. Taip, jinai išvažiavo ir jina griežtai pareiškė ir padėjo vaikams vyresniems savo nuvažiavo ten, jie galvojo, kad jinai grįžo čia, jinai tiesiog savo vaikus išvežė. Arba kai tas patį Vigalkiną, tai jis sušaudėtų turbūt. Pugačiova šiaip jau labai, jis tarp kitko vyresnis sūnus irgi per Lietuvą pabėgo, išvažiavo irgi Ameriką, tas Priešniekovas. Taip. Tai kviečiam arba kaitę išmokti čiužinėti, arba savo dukrą išmokyti čiužinėti. Ačiū ir vietoj Drobesko. Labai ačiū skambutį. Taip, bet įdomu, dabar ledų šokėjų pora. Nausėda du kartus atmetė Ambrulevičiaus porininkės prašymą dėl pilietybės. Nes jinai yra JAV pilietė. Ir nemokėjo lietuviškai. Tai labai įdomus momentas ir labai įdomus dalykas. Tarp kitko, jeigu pasižiūrėsime, tai rusai visą laiką dominavo dailiajame čiuožime pasaulyje. Ir ne vienas rusas ten, ta prasme, ir kitom šalim atstovaudavo, o buvusi prezidentė Vanagienė, jinai labai toleravo tokius dalykus ir savo marčią labai toleravo. Ir principingos pozicijos kažkaip nesigirdėjo. Dabar šiaip jau sportė. O jūs dabar Tapinas labai primiktinai. Ir tarp kitko aš... Girdėjau pletkus, kodėl. Labai apie futbolą. Sako, eikit į futbolą, sako, eikit Tapinas į futbolą. O kas ten žaidžia? Kurį afrikiečiai. Už Lietuvą žaidžia gražus afrikiečiai. Už Lietuvą nežaidžia, bet už klubus. Tai yra masinis reiškinys. Ir taip naikinamas Lietuvos futbolas. Ir iš tiesų, Žalgiris mano laikais... Tai buvo Žalgiris, tai buvo Lietuvos Žalgiris, tai buvo nacionalinis pasididžiavimas. O dabar, nu, atsiprašau, ta prasme... Dar pasisakykite apie Britų futbolą. Britų futbolas irgi labai kenčia dėl invazijos
pirktinių. Ne, tai britų futbolas, tai atsiminkit, kad britai buvo 66 metais, tapo Anglijoje vykusių pasaulio čempionatų čempionais, o po to, kai prasidėjo skiedimai visokiais įvežtiniais, tai dėja... Kažkoks tai jūs nedraugaujate. Su kuo? Su britais. Tai gerai. Ne, tai viskas tvarkoja, tai bet Lietuvos futbolininkai sėdė ant suoliuko, ir, o tai kaip mes tada kalbam žaist, gal apie to? Lietuvos rinktinę kalbam ir nesuteikiam lietuviam galimybę žaisti. Va čia tai ne, aš kalbu būtent palyginimas. Nu, pavyzdžiui, kodėl mes dabar nenorime suteikti kažkokiai amerikietei, jeigu mūsų vat, gerbiamas Tapinas kviečia į rungtynės, kur už Lietuvą žaidžia daug Afrikoje gimusių ir augusių tai jisai vykdo Suslovo programą, kad ne. Lietuva be kita lietuvių. Nu, tai palaukit, tai labai tipiška, komjaunuoliai tą daro. Nepritarčiau, bet kiekvienas turi. Kam nepritartų, Suslovo ir Tapinas. Mes sieks, galima aš jūs abu sutaikysiu. Mes siekime Latvių pavyzdžių, kurie iš rusų dominuojamo hokėjaus padarė latvišką ledo rytulį ir trečią vietą pasaulio čempionate. Bet reikia investuoti. Na, matai, reikia investuoti. Arba į žaidėjus, kuriuos treniruoja Afrikoje, arba tu investuoji į lietuvišką sportą. Ne darbo dieną praktiškai padarė Latvijoje. Taip, matote, istorija Latvijos ledo ritulio labai įdomi. Kaip savo laiku įdomu. Tai buvo vienintelis Latvijos Rygos Dinamo komandoj Latvijos, tai Helmutas Balderis. Jisai buvo stiprus nacionalistas ir jisai viską darė, kad kuo daugiau Latvijų įsijungtų į ledo ritulį nuo jaunų dienų. Nu, ir štai va. Iš tiesų turint tą prasme rinktinę, kuri triuškina amerikiečius. Nu, ne triuškina, bet tą prasme palieka be medalių. Nu, liuks. Tai va, bet tam reikia, liuks, kad amerikiečius. Tai, reikia investuoti į tada į savo sportą, į savo žmonės, reikia rūpintis nuo mažens, kad jie augint savo pamainą, kaip krepšinėje. Mes krepšinio žaidėjus pardavinėjam, ne? Jie išvažiuoja čia. Taip, bet investuotume. Pardavinėjam, gerai, bet mes ką ne apie mes tai perkam ir dėl to Lietuva be medalių jau sėdė 8 metai. Siaubas. Ir net jau olimpinės žaidynės nepatinka. Jasaitis kaltas. Tris kartus iš eilės iškovojo bronzą. Nu va. Viskom kaltas Jasaitis. Siaubinga. Yra, reikia tai čia tapino politiką. Lietuva lietuviams, kaip sakė kažkas tai. Karelijos tarybinė respublika, du Suomiai, Fininspektor ir Finkelštein. Jo, Karelijos respublika yra du Suomiai, Finkelšteinas buvusiai ir... Buvusiai autonominiai Rusijos Federacijos didyje respublikai. Finkelšteinas ir Finminas. Na, žinot, istoriją tada čia prisiminiau hiperbolės istoriją, tai... Kaip Šiaulys muzikologas sakė, kad tikra lietuviška roko grupė. Įvardinkit lietuvius. Nu tai visi jidiš. Viktoras Prapas. Tai bet visi labai gerai Lietuvoje gimė. Tai, Igoris Gerinas. Ne, tai viskas tvarkoja, ta prasme. Aš tikrai žavėjausi hiperbolę ir tai buvo... O ką, mano, ne, tai puiku. O estrados vienas tai, iš nu. Movies Vivendis Gurbulskis, tai irgi mūsų... Dolskis ir visą savi visi čia. Tai, ne, tai labai mūsų, gerai, ta prasme, bet čia jūs iškiai. Pacitavot Kareliją, tai aš prisibėdėjau tuos laikus. Supratau. Ir dabar jau pagarba jūsų hiperbolė, giesmenės žmonės visai nebe supranta. Yra priimtas sprendimas, kad tas žmogus, pamenat, kalbėjome apie, čia, ne, ne su jumis kalbėjome, bet tas žmogus, kuris buvo vežamas šeimos narių į ligoninę, tai yra į greitosios pagalbos ligoninę, kuriam atsisakė atsiųsti greitosios pagalbos reformuotos ten tą kažkokią tai tetą, kurį sustabdė dėl kortežų, pasiuntė aplinkui, jisai ėjo pėsčiom į ligoninę, eidamas patyrė infarktą, papirdo, nu, užduso, jam, nu, mes nežinom, kas ten buvo, tiesiog jisai pradėjo dusti po mirtina operacijos ir mirtina ligoninė pasiuntė pėsčiom. Ir paaiškėjo, kad policija ne prie ko. Jis dar buvęs policininkas, jisai. Ja, taip. Dirbęs policijai. Ir policija ne prie ko, tai
va čia jūs galite pasakyti. Nes jo žmona per atidarytą langą nepasakė, va, kad vyras miršta. Jis negalėjo nustatyti. Mama, žmona, mama. Nepasakė, kad vyras miršta. Kad sūnus miršta. Tai kadangi jie gavo netikslią informaciją, o greitoji atsisakė vežti todėl, kad atsisakė vežti ir liepė paskambinti, jeigu blogė situacija vėliau. Va, arba vežti patiems, nes kortežai važinėjo per vėl, tai niekas nekaltas, kad šitas žmogus numirė. Taip gali būti. Nu, tai reikia paklausti ministro Dulkio. O kaip paklausti ministro Dulkio, kai jeigu jisai dabar... Užsieniai. Jie susijonė nenusprendė, kad pavyzdžiui, Zarasuose, tai, nu, tikrai dėl išeiginių jie ten, dėl išeitinių daktarai sukėlė triukšmą, dėl išeitinių, pasipinigauti. Jūs įsivaizduojate save, va taip jūs mokotės, ten 15 metų, trinat suolą ten ir dėl išeitinės pašalpos jūs viską metate, pasiimate ir išeinate. Va šitą dalyką... Na, žinot, aš šitą prasme, kiek kuo daugiau klausausi Dulkio, tai galiu pasakyti, kad mano akysė jo demagogijos laipsnis auga. Nes tai iš tiesų žmogus kaltina, kuomet gydymo įstaigas, medikus, savivaldybės, kai yra kaltas jis pats, nes jisai po to reformą pasirašė. Jo produktas. Taip. Tai tu atsiprašau, ką tu padarėjai? Tai tu gal pasižiūrėk žmogau į veidrodį. Ir dabar jisai naudoja labai išbandytą metodiką, skaldyk ir valdyk. Ką mes dabar turime po Dulkio eilinės demagogijos, kokias pasiekėmės regionuose, rajonuose. Tai yra, jisai kiršina pirminės grandies medikus su ligoninių medikais, jisai sukiršėja medikus su savivaldybėm ir panašiai. Tai jeigu tu gaminai tokį produktą, kad sunaikinti Lietuvos sveikatos apsaugą, o aš galiu atsakingai pasakyti, kad čia tik tai kvieteliai pirmieji lenda ir iš tiesų, na, nežinau, kiek metų. Per kiek laiko iš viso pasidarys visiška griūtis? Tai griūtis jau jinai vyksta jinai ne pirmi vyksta, metai, bet, dabar jinai dar po šito intensyvės. Ir mano prognozijos tokios, kad po 10 metų, kaip mes dabar važiuojam į Lenkiją apsipirkti bedrionkose ir panašiai, tai mes neturėsim kito pasirinkimo. Mes turėsim važiuoti į Lenkiją. Gydytis ir mokėti ten privatininkam jų įkainiai, aišku, bus mažesni negu Lietuvoj. Ir mes ten važiuosim, na, gelbėti savo sveikatos. Tai kai kas galbūt pasieks, na, kad pasigydys, o kiti dėja, nu, gal ir nedavažiuosis, liaudiškai tariant, į kitos Lenkijos pakeliui. Nes iš tiesų dabar situacija yra tokia, kad tai vykdoma sveikatos apsaugoj plyno lauko politika, tai lieka 3 centrai ir ateityje, ta prasme, figūruos tik tai, nu, gyvos Santaros klinikos, Kauno klinikos ir Klaipėdos. Tai, ir Šiaulių jie dabar. Nu, dar Šiauliai, ta prasme, bet čia laiko klausimas. Tai, Klaipėdos neturėjo likti pagal planą? Pagal planą pirminį neturėjo likti ir, na, tai aš nežinau, tai pradės gydymo įstaigos susidarinėti, tai aš apskritai tas gydymo įstaigų duris užkalčiau Dulkio portretais ir užriščiau juodą kaspinėlį, nes jisai... Ir rodiklė, privati tai, klinika šalia. Privati klinika Lenkijoje. Tai, ai, mažai pajamų turintiam kryptis į Lenkiją. Taip, tai nes bus kažkiek, tai aišku, privačios medicinos, kuri bus brangi ir susimokėti galės tik tie, kurie dirba Lietuvos ūkyje ir konservatorių partijoje. Iš komjaunimo. Užaugę arba patys pats komjaunimas. Tai ir patekti tai tos eilės didžiuosiuose centruose medicinos Santaroje, Kaune, Klaipėdoje, tai, na, įsivaizduokit, kokios bus eilės. Kuo toliau, to reiškia tretinio lygio specialistų konsultacijas gydymą bus sudėtingiau gauti, nes tiesiog, ta prasme, visa periferija viskas yra sunaikinama. Ir pasižiūrėjus vėlgi, kas šitą naikinimą atlieka. Tie patys konservatorių komjaunimai. Komjaunimo veikėjai.
Tai kas sėdi ministerijoje Dulkys, tai jisai yra įrankis, kuriam surašoma špargalka, ką jis turi reiškia pasakyti ekrane. Tai jis arba išmoksta mintinai, arba jau paskutinių metų stebiu, kad visko nebeišmoksta, tai atsineša ir špargalkėlę paskaityti. Tai daroma tų pačių konservatorių rankomis. Ir mane labai stebina, pavyzdžiui, medikų sąjūdis. Na, Gudlevičienė. Vadovavo, dabar kam įpatarinėja sveikatos rytį? Šimonytei, toliau Sijoninė. Vadovavo, kam jį dabar papkutės nešioja? Ar mygtukos už šikždinė nespaudė? Tai va, tai stebina ir dabartinėje vadovė medikų sąjūdžio, kadangi, na, ta visa istorija, tai buvo žinoma jau 21 metais, 21 metų antroj pusėj, kada pasirodė tas projektas, tai buvo aišku, kas yra gaminama ir kas bus pagaminta. Bet kažkaip tai visi, nu, paburbuliuoja, o kažkokiu tai aktyviu veiksmų nesijima. Ir savivaldybių asociacija. Taigi buvo kalbėta, buvo aiškinta ir sakyta, kas laukia. Tai dabar, kada jau įvykęs faktas, nes jis jau tikrai nebesustabdomas ir jau jo niekas nebesustabdys, nes aš, pavyzdžiui, paklaustut mane, kaip sustabdyti šitą. Aš nežinau. Aš žinau. Reikia visas Matulo giminės įdarbinti medicinos įstaigų vadovais. Sunus jau, žmona jau, tai vis tiek turi sūnėno dukterėčio. Ir visas įdarbint ir sustabdytumėm iš karto. Niekas nieko nereformuotų. Toks platus ratas giminių. Nu, Lietuvai visi. Lietuvai visi giminės. Arba ir mes paieškotumėm arba jam, pavyzdžiui, galimybę imti atkatą už kiekvienų, taigi postai pardavinėjami. Kaip ten buvo, miškininkų postai pardavinėjami. Brangiai, tarp kito, 100 000 už kažkokį. Nu, tai prisiminkim vėl, aš kartuoju Punziaus istoriją. Taip. Stiklainės, kiek ten milijonų. Kokie stiklainės? Sakė, po grindim. Po grindim rado. Sakė, tetukas dirbo ir labai pridirbo daug. Popieriniais ar metaliniais? Aukso? Nikolaškėmis. Komunistų Sovietų Sąjungos laikais užsidirbo, tiesiog rublių investavo į auksinės Nikolajaus laikų caro rusiškas auksinės monetas. Fantastika, labai gražu. Tai... Bet tai faktas, kad iš tikrųjų žmonės turėtų sunerimti ir smarkiai sunerimti. Tai... Nes dar plus yra, vat aš parekomenduosiu jums tiesiog, su Skverneliu mes nedaug apie tai kalbėjom, bet jisai labai dramatiškai papasakojo tą istoriją apie tai, kaip neseniai jo pažįstamas numirė Šiaulių kardiologiniam, kuris specialiai išsišvežė atidarytas. Dabar Dulkio įsigaliojo nuo Liepos pirmos įsakymas, kad tavęs neveža. Tu turi pasinaudoti visom paslaugom arčiau namų. Tai va, tą žmogų nuvežė arčiau namų į ką tik atidarytą kardiologinį skyrių. Jam buvo infarktas, jam reikėjo konkrečiai padaryti operaciją. Tie daktarai jį sakė, mes nemokam tų operacijų daryti, mes jų nedarom. Į dirbtinę komą žmogus numirė. Tai jūs atidarykite telefono liniją, tai jums tokių istorijų, ką jūs dabar pasakojate. Bet tai dabar čia šviežiai, linija yra atidaryta. Dabar šviežiai įsigaliojo Dulkio įsakymas, kad tavęs jau nebegalima vežti. Jeigu anksčiau tu galėjai pasakyti, mane dabar staigiai ir į Santariškės, kur daro tokias operacijas, arba į Kauną. Diagnostinį centrą veža, jo, ar ne? Jo, o tave veža į artimiausią vietą. Nustatyt kas, bet nedaryt operacijos. Bet tave palieka ten, ir tavęs neperveža. Ir žmogus miršta. Dirbtiniai komai. Ir niekas neatsakingas. O kaip tai neatsakingas? Tai Dulkys atsakingas. Ir turim apie tai kalbėti garsiai. Nesvarbu, kad ten reforma suko ir gamina kiti. Nu, suko ir gamino. Bet Dulkys dėjo parašus. Ir tarp kito, Veryga buvo prie ištakų šitos reformos. Nepamirškime. Veryga nespėjo, bet čia jo planas ir kai eina šitie balsavimai, atkaip jį nevedėmėsi, jisai labai kritikuoja dabar, kur nors jūs girdėjot Verygą kritikuojantį šitą Dulkyną? Galiu pasakyti taip, kad kritikuoja. Kritikuoja? Bet čia yra, ta prasme, sąmoningas manevras, nes Veryga kritikuoja, tai konservatoriai komjaunimas turi mobilizuotis, nes valstiečiai kritikuoja, tai konservatoriai turi numirt gimt ten iš ligos patalų atsikelti ir važiuoti ir balsuoti. Tai va čia ta prasme yra balsuotojų Seime mobilizavimas. Ir ta sveikatos reforma, nu tai irgi buvo, mes daug
daug reformų turim. Per dvi ministerijas - socialinės apsaugos ir darbo ir sveikatos ministerijas ir viskas buvo, ta prasme, koncentruojama, kad, nu, kaip nors, kad salėje būkit 71 ir tą daugumėlę kaip nors surinkti. Tai čia tokie manevrai jie yra mobilizuojantys tiesiog, nes, nu, pasakoma, tai žiūrėkit, kas prieštarauja, Veryga prieštarauja, nu, tai... Gali būti. Bet lygiai tas pats dabar turėkit omeny, kad dabar ir suregistruota ir mokyklų naikinimo ta, vėl jau eina dar vėl projektas jau registruotas, kur ten nespėjo padaryti. Va, tai dabar grįžtame į pačią pradžią. Jau artėjom prie antros valandos, leiskime žmonėm pailsėti, bet prieš tai priminkime jiems, kad na, jūs galite atsisukti, jeigu sustabdyti ekraną, sustabdyti transliaciją, po to pažiūrėti iki galo, nusirašyti šitą basų mamų sąskaitą, čia yra renkami pinigai tautos paminklui savo dainiui, Justinui Marcinkevičiui. Ir va, čia dabar galite nusirašyti ir tiesiog, čia niekas jūsų neprašo tūkstančiais, dar ko nors, aišku, šitam paukojamams negalios iki Šimonytės išimtiniai dalykai, kur ten, žinot, galima visko nedeklaruoti ir taip toliau, čia jau viskas yra pagal bendrą tvarką. Aukokite ir ne po mažai, ir aukokite po daug, pagituokite visus kitus, nes čia yra mūsų poetas, jisai tie, kurie mūsų vienis dar sykį, dar vieną sykį, atsikratyti šitų visų pelėsių ir kerpių. Tai grįžtant dar prie pradžios, tai... Jisai lėrašinė nusirašinėjo. Kaip tik tai kalbėjom apie tuos, kurie priešinasi Marcinkevičiaus paminklui, tai dabar žiūrėti tas dvi sritis - sveikatos apsauga ir socialinė apsauga, tai viskas eina, ką aš jau esu nekartą sakęs, tai į privatizaciją. Taip. Tai ponia Austėja, nu, švietime tikriausiai suprivatizavo maksimaliai viską, kas įmanoma. Reikalingi nauji šaltiniai. Taip. Tai va čia socialinė politika labai labai viskas dėliojasi pagal tą schemą, kad čia bus dar vienas lobis ponia Austėjai. Aš taip įtariu. Na, tik tai tiek, kad ponia Austėja iš tikrųjų riboja jos vyro partijos politiką. Jinai nemėgsta nemokių šitųgi klientų. Jinai jais atsikrato. Jinai, pavyzdžiui, Klaipėdoj atidarė ir uždarė šitą mokyklą, nesakė, pats kalti, neprišaukite daugiau vaikų į mokyklą, man biznio nebuvo, neapsimokėjo. Jinai atvirų tekstų šitą šneką. Jinai tokia yra tai kas neapsimokės, nu, tai kad... tvarkoj, ta prasme, iš viso užkals ir iš viso nebeliks. Tai kitas momentas, tai čia va, tas korupcinis elementas, jisai įsivaizduokit, dabar slaugos ligoninės pačios gali peržiūrėti, ar laikyti tą žmogų, ar nelaikyti. Tai dabar gerbiam Marutą, išvažiuojat kur nors, nu kur ten, į Tenerife, ar ne, ten gaisrų nėra dar, ar ne? Jūs ilsitės, na, tarkim, iš jūsų šeimos kažkas tai guli slaugos ligoninėje, lyg tai ta prasme, kaip ir jūs rami, antras mėnuo tik prasidėjo, o kaip ir keturis mėnesius ar tris gulėjęs. Ir štai jums paskambina ir sako, ponė Rūta, jūs turit pasiimti savo giminaitį, nes jeigu jūs rytoj nepasiimsite, tai mes jį turėsim ištemti į kiemą. Tai ir ką daro tada ponė Rūta? Nu, ponė Rūta taip nedaro, bet aš apie manau aš, apie... Kodėl apie mano pavyzdys 80, čia naudojamas? Mano būtų tėveliai dėja mirė. Taip, nu, tai, aš šituo... Tai va, tai esmina šlaitė. Tokia pagyvenusi. Apie 80% manau lietuvaičių labai sėkmingai paduos signalą, kad nu, gal susitarkim. Nu, tai tvarkoji, ta prasme, kažkokią taksą susimokė. Ir sėkmingai tavo giminaitis toliau gyvena tuose slaugos namuose. Tai štai va dabar sukuriama tokia sistema. Ir kas galėtų paneigti, kad tai nėra... Kišių siuntimo, ne, man net į galvą netėjo. Aš manęs klausiu, ką aš daryčiau, aš važiuočiau namo ir pasiimčiau giminaitį. Nu, tai. O kad kišį galima per atstumą sumokėti, čia yra mano jo. Ačiū, žinosime. Bet aš sakiau, kad poniai Rūtai netaikau, bet 80% lietuvaičių, manau... Man netėjo mintis.
Estija tuo metu priėmė įstatymą, kad kiekvienas estas sulaukęs pensinio amžiaus turi teisę praleisti savo gražiausias, vėliausias paskutinės dienas valstybiniuose senelių namuose Estijoje. Nu, kiekvienas estas. O Lietuvoje naikinamos vietos. Taip, pas mus viskas privatizuojama. Kaip, nuo ko ir pradėjom. Aš galvoju, kad jeigu Marcinkevičius būtų nepradėtas pjūdyti, jeigu jis būtų stikęs skanduoti prezidentus ir būtų išrinktas vietoj Brazausko laisvai, aš manau, kad aplinkai ten susibūvusi ta visa publika vis dėlto nebūtų tokie aršus ir plėšurus, nes mes žinome, kad kai kurie prezidentai pas mus amžinatilsi labai lengva ranka viską leido grobti savo aplinkai, tai Marcinkevičius niekaip į tokį nei iš tolo nepanašus ir greičiausiai dėl to jį taip žiauriausiai dabar ir puola. Ačiū, kad žiūrėjote. Aukokite šitam paminklui, čia yra svarbu. Svarbu jį palikti, svarbu įrodyti ir savo vaikams, ir anūkams, ir visiems aplinkui. Koks jisai yra svarbus? Visų pirma, ne dėl to, kad, žinot, yra toksai grubus pajuokavimas. Apie Čaikovskį. O, sako, o Čaikovskis, žinokite, buvo gėjus. Bet ne už tai mes jį mylim. Ir jo muziką klausom. Tai lygiai taip pat, aš manyčiau, galima atsakyti tiems, grubiai, atsakyti tiems, kurie sako, o kodėl jis buvo komunistas? O kodėl jis būte Antakalnį greta Kubiliaus gyveno? A? Kodėl? Kodėl jis tokį pasirinko? Kodėl jis nebuvo ištikimas sau? Va čia dar yra tas pasakymas. Kodėl nėjo partizano vadu ir nežuvo nuo kito poeto Kubulinsko kulkos? Taip, jisai rinkosi kitaip, bet jisai atvedė, jisai išmokė žmonės skanduoti Lietuvą, jo Mažvydas. Koks ten sakė, jisai neistoriškai neįtikinamas, jisai buvo ten dar kažkoks tai išlindo pimpis ir pasakė, kad ten, nu, istorinis portretas netitinka to, kuris yra poemoje. Kaip? Daugybė dalykų netitinka. Richardas III pa Šekspyrą irgi yra netoks, koks buvo istorijai, bet nepaisant to, Šekspyrą vaidina, Richardą III vaidina. Dėl kitų dalykų tikriausiai parašyto toje pjesėje, tragedijoje. Tai va, tai lygiai taip pat čia aš noriu jums pasakyti, ne dėl to, kad jisai buvo komunistas, mes jį vertiname, o dėl to, kad jisai atvedė kartą išlaisvinusią Lietuvą, per labai, per fuksą išlaisvinusią Lietuvą, jisai atvedė didžiuosius sąjūdžio mitingus. Išvesti lietuvį, patys matot, sėdėt ant sofos ir nejudat. O prieš tai 20 metų... O jisai išvedė. O prieš tai 20 metų neleido mūsų surusinti. Taip. Ir tas lietuvybė ir netiesa ten visos tos, neveltui Putinaitė yra Putinaitė, gal jinai galėtų jau susimoderninti, jinai galėtų Putina būti, nu, tai būtų labai tikslu. Giminaitė Putinai? Nežinau, bet jinai galėtų būti Putina, dvasiškai jinai panašyje. Bet tai Putinaitė neteisi, kad kai jinai kalba visaip, kad tas tautiškumas ir nacionalizmas buvo labai naudingas sovietų valdžiai. Nu ne, tikrai ne. Ir tas lietuviškumas jisai nebuvo nei skatinamas, nei kaip nors kitaip būtų daromas. Naudingas, jeigu būtų naudingas, nebūtų sumažinę lietuvių kalbos literatūros pamokų ir nebūtų įvedinėję rusų kalbos pamokų dvigubai, trigubai daugiau negu prieš tai buvo. Taip, tai ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kas paukojote, ačiū visiems, kurie dar paukos paminklui Justinui Marcinkevičiui. Jūs galite visada atsisukti šitą laidą, mes rodysim tą sąskaitą, kol bus surinkti pinigai, mes kasdien visose savo tiesioginėse transliacijose priminsim šitą sąskaitą ir paskatinsime jūs iš tikrųjų pastatyti paminklą. Čia dėl dušios reikia, dėl kiekvieno iš mūsų dušios ir Lietuvos, aišku. Išsaugojimo. Nes čia mūsų namai. Ate. Būkite su Optava. Sudėjau.